Malonu Jūs matyti, kas krikščionės, tai sveikinu su šventėmis praėjusimis. Tegu tos šventos kalėdos kiekvieną dieną Jūsų širdyse būna. Tegu Kristus atgimsta kiekvieną dieną. Mes laukiam tik kartą metuose, bet kiekvieną dieną Jis gali atminti. Jeigu žmogus melžiasi kiekvieną dieną, kartu atėjo į mūsų, tai vėl Kristus turi sapnuoti kiekvieną dieną. Tai linkiu taip gyventi su šventė kiekvieną dieną. Tai šiandien mes tęsim paskaitų ciklą apie kaip pasirinkti gyvenimo tą tikslą. Antra paskaita. Kas nebuvo pradėję kartą, taip aš pabandysiu įvesti į tą temą, ką mes susigaudytumėm apie ką eina kalba. Mes anąsyk kalbėjome, kad kaip tebe būtų, mes visi gyvenime kažko trokštame. Ir iš visų tų troškimų, kokie tik bebūtų, užaugti, sakėme, ar ne, nu, pradžia pats pirmas noras, kai mes mažiai, aišku, darim žaislų, turbūt didžiausias noras, ir mūsų gyvenimo tikslas pradžiai yra pažaisti. Pažaisti, paskui norim, kad užaugti, ar ne, norim mokslus baigti, norim įsimylėti, norim vesti, ištekėti, turėti savo būstą, ar namą, ar būtą, turėti mašiną kažkokią. Paskui vaikų norim, nes atrodo dviem jau ankšti, tos laimės mažai. Paskui norim tos vaikus užauginti, paskui norim turbūt nesirgti, ar ne, norim anukėlių paskui pamatyti, ar ne, nu ir paskui ramiai numirti. Irgi toks noras yra pas daugelį žmonių, kad sako ramiai numirti. Nes daugybė žmonių, kaip ten būtų, ramiai nemiršti. Net kiek aš, tarkim, dabar taip kaip kyčia, taip susidėjo, paskui mėnesį ten, matai, sena ten, pacientai, dar kažkas artimųjų. Ten ir matai, kad seni žmonės visiškai, kad jis nebesiorientuoja. Nei vardas, nei pavardė, nei dienos metas, koks čia poros laikas, nei valgyti visiškai pasimeta, nu, tampa tokiais mažais vaikais. Tai va, numirti irgi yra paskai ką dėlis noris. Aišku, dar prieš mirti visi nori išėti pensiją. Tos kaip gyvenimo tikslas, išėti pensiją, gauti pensiją normalią. Tai matote, iš visų tų tikslų, kaip mes susivestumėm, visus kokie, visi vis tiek, kai tu sukiusi apie vieną dalyką, mes norim visi būti laimingi, ne? Turbūt pats pagrindinis gyvenimo tikslas, norim būti laimingi, ar ne? Visi norit laimingi? Noriu aš irgi nuodulubį. Noriu visi, turbūt nori būti laimingi. Čia natūrali, čia yra mūsų egzistencijos, mūsų sielos prigimtis. Taip mes jau turim atsinešam tą skonį su savimi. Ne kaip kūnas su tą skonį, bet kaip siela aš. Nes žmogaus sandora yra tokia, kad aš esu sila, paskui yra sutilus kūnas, reiškia, protas intelektas netikras ego ir grubus kūnas rašytas. Ir aš kaip sila atsinešu tą skonį, aš noriu būti laimingas. Ir dėl to mes norėtų iki vakaro čia ir bandome visai prasti savo tą laimę čia, toj žemėje. Visai. Ir visos gyvos būtybės, kurios yra šitoje visatoje, ieško laimės. Tik aišku, gyvūnas jis to nesupranta, jis negali to pajausti suvokti. Žmogaus tipo gyvos būtybės gali suvokti ir pasiektą laimę. Ir mes anąsyk kalbėjom ir smulkiai išsiaiškinom, kad tą laimę pasiekti, va, realizuotis tame gyvenime, atrasti savo tą tikslą, mums trukdo kas? Keturi pagrindiniai tikslai. Trukdo pats gimimas, čia reikia gimti, ir gimimas yra kančia. Nors mes ir užmiršome, bet gimimas yra kančia labai, labai sunku yra gimti. Gimti, šventraščiai aiškina, yra sunkiau negu mirti. Daug sunkiau, tik mes nesuprantame. Toliau, mūsų reiškia, kas vargina senatvė. Senatvė mes, pasižiūrėkim su kiekvieną dieną, mes nebe tokie. Realiai, pasižiūrėkim į save, mes kiekvieną dieną viską tokie. Bet kadangi prie to priprantame, atrodo, kad mes nekintame. Tačiau kintame labai. Viskas, tas kūnas, viskas, kai krenta, nagai lūžta, akis išvarva, dantis iškrenta, stūrėjai, plonėjai. Nu, visai netoks. Pasimatokit rūgus, kuris turėjo prieš 10 metų, visai kitai, reiškia, viskas nebetai. Vėdurį tyžiai pasižiūrėkim. Tai va, ateina senatvė, antra kančia. Trečia kančia, kas trukdo mums tam gyvenimo tikslui laimė, yra kas? Ligos. Ligos. Ligos, aš irgi pradėjau, kad aiškinau, puola kiekvieną gyvą būtybę. Mes kol jauni to nesuvokim. Nu, dažniausiai sveiki jaunimas būna sveikas, nors dabar dabar ateina labai ligoti žmonės jauni, serga, turbūt pastebėjote, išpažįstamo gal kažkas tai
vaikai ten giminės yra, gal jūsų vaikai serga, gal jūs patys, kai maži buvot, sirgot, atina labai ligoti. Reiškia, tas genofondas prastėja būklė sveikatos, vis sunkiau būti sveikam. Tai va, ligos labai kamuoja. Jeigu sergi, tau skauda kažkur, nu iš kur ta laimė, iš vis nieko nenori matyti. Nervina viskas. Arba atvirkščiai jauti vienišumą. Niekam nesi reikalingas. Niekas nenori sergančio žmogaus. Labai jis jau nemalonus. Vakar. Dėl ko sergame? Dėl nuodėmingo gyvenimo. Ar veda taip ir sako? Aš planuoju metų skaitysiu visą paskaitų ciklą. Turbūt jau sekantį penktadienį pradėsiu apie sveikatą. Paskaitus bus ir mes įsiaiškinsim. Ligų kilmę, stadijas, kaip ten kas, kur, dėl ko. Tai va, ligų pagrindas yra nuodėmės mūsų. Šiuo praeitų gyvenimo. Daugiausiai praeitų. Ir ketvirta problema kančia, su kuria mes susidurėm, yra kas mirtis. Mes gimstame čia, jau kenčiame. Mamos kenčia, kai reikia pagimti. Mes patys per skausmą čia ateinam. Taip atėdame, kad net užmirštame, kas buvo mūsų praeitam gyvenime. Toliau mes senstame su kiekvieną dieną, ateina ligos ir pagaliau reikia mirti. Ką tu čia pasieksi šitam gyvenime, reikia palikti. Kol mes su to nesusidurėm, atrodo, kad čia nu, mūsų tai nelies. Ir mums tas gyvenimas atrodo kaip visa amžinybė. Praeikiai prašom, čia dar yra, va, čia dar kokie 30 vietų tikrai. Čia tikrai, oi dakė, čia jūsų. Aha, praeikiai, va ten, nekai teikiai tikrai ten prasidėti. Kažkaip gali tas kampas išsitemti. Turi tokią savybę, ten išsitemti tas kampas. Jeigu netikit, kad atsisėskit. Nu, kažkas iš čia netikit. Ten išsitempia kampas, tai puk, sieną pavažiuoja biškai. Nes ten kiek eina, ten telpa. Tai va, tai įsiaiškinom, ar ne? Tai mūsų gyvenimas, kai ieškom to gyvenimo tikslo, jeigu turim, dar jo dažniausiai neturim, tai kaip begyvensim, ką besieksim, čia susidursim su tokio triom sąlygom. Gimimo mes užmiršom, senatvę mes patirsim visi, jeigu bus lemta, kad jis reikia anksčiau išeiti. Ligas mes patirsim visi, tikrai garantuoju, neišvengiamai. Kiekviena gyva būtybė čia serga. Ar tai žmogus, ar gyvūnas, visi serga. Ir trečia mirtis visi patirsim. Va, nuo šito nebesisuksim. Jeigu gimimo mes užmiršom, neprisiminsim, tai mirtį patirsim. Sakoma, mirimas čia yra gimimas ten. Gimimas kaip sielai, perinė kitą būseną. Kūnas jisai numirs, mes nenumirsim. Tai va, keturios tokios būsenos mūsų gyvenime trukdo mums realizuoti, trukdo suprasti, suvokti, reiškia, gaidina mūsų gyvenimą. Ta pojūtį, kad aš esu laimingas. Ir dar trys priešai, kur aš praeitą kartą vardinau, kaip finansi klešą, sanskrito kalba, praeikite dar, nėra tenka žiūrėti. Jo, reikia žiūrėti. Mes atrodo, kad žmogus renka informaciją, dar kažką, galvą įkišo. O, reikia atsėsti. Ir viskas. Tai, dar, sakiau, trys klešos, tai kas? Mes kenčiame apart šito, o čia jau nuo amžiaus nepriklauso, mes kenčiame nuo savo kūno, kūnas atneša, kančias ir protas. Tai kūno kančios vadinasi. Jeigu kūnas, reiškia, kol jau nesame dar ten, taip nepasireiškia problemos, tai senatvė tikrai pasireiškia. Bet protas nuo jaunumės yra neramus. Žiūrėkit, vaikai užsinori kažkokio žaislo, šaukia, reikia, viskas, kol negauna to žaislo, nežinau, kad tam. Mama turi arba šaukti, arba mušti, arba duoti, arba ten kažkaip perkalbėti. Nori vaikas ir viskas. Ir tas mūsų protas iki pat senatvės būna neramus. O aš prieš 20 minučių, nes man nebuvo pacientė, jai virš 75 metai, jai taip suprotų blogai, kanai dūstas skauda, reiškia kurtiniau spaudžia, galvą kiekvieną dieną skaudžia, dabar jau pilvas skaudžia. Viskas galva įsivaizduoja, pusę metų jinai geria vaistus gydytojai girdo, krūtinė spaudžia, sako, nieko negaliu padaryti, rankos dreba taip va. Rankos taip, jis tokia kaip gyventi, rankos dreba, jis negali valgyti padaryti. O ką tik išnekėjau prieš 20 minučių, o taip, kaip tu valgyti pasiruošinį pasiruošinį, o taip ir plius dabar jau pilvas skaudžia. Matot? Ir jinai bet jis sako, dėl nervų. Taip va. Tai mes kenčiam dėl kūno, dėl proto kančios, toliau kenčiam dėl kitų gyvų būtybių. Kas yra kitos gyvos būtybės, kurios gyvena mumise, visokie kirminai neduoda ramybės. Puola ir iš išorės visokios, reiškia, pradedant erkėmis,
baigiant, nežinau, šunis, ten išlygai įvairūs gyvūnai, sakoma. Tai va, nuo kitų gyvų būtybių. Ir kenčiame nuo gamtos stichijų. Nuo gamtos stichijų. Karštis, šaltis, žemės drebėjimai, potviniai, sausra, viskas. O dar ten kas, kaip čia dabar? Stos, kai čia mes rinksime šiandien prašau. Gal čia po kalėdų laikas keitėsi jau nors? Aha, praeigi. Aha. Ir va, mes gyvendami, mato, tokiuose keturios tokios pagrindinės kančios ir trys tokios šalutinės, kaip ir septynios tokios mūsų pasavini priešai. Norime pasiekti laimę, rasti gyvenimą čia, gyvenimo prasme, tikslą, dėl ko gyventi. Sutikit, kad netai paprasta, ne? Ir mes dėl to dažnai nežinome. Ir jaunas, ir senas, kada jis nežino, ko čia užsimti, ką čia veikti, kaip čia suprasti, kaip iš vis išmokti, kaip čia susižinoti, kaip gauti tą informaciją, kaip teisingai elgtis. Mūsų atrodo moko tėvai, kol gyvename pas tėvus, moko mokykla 12 metų, dar universitetas, tarkim, 6, ne, tai jau gaunasi 18 metų. 18 metų, 20 kartais metų ruošia, nu dar tėvai tenais 5-7 metus kartais ruošia, kokie 25 metus mums moko. Ir vis tiek mes paleidžiam mūsų pasaulį, mums neaišku, nežinom, nemokam, nieko nemokam, aš jau praeitą kartą sakiau. Nemokam nei atsikelti, nei užmigti, nei praustis, nei valgyti, nei antrą pusę surasti, nei vaikus pasidaryti, nei vaikus auklėti, nei darbą susirasti, nesugalvoti, kur aš ten kokią profesiją turiu pasirinkti. Nei tam darbę elgtis, nei rengtis, nu nieko nemokam. Nei numirti, nei laimės pasiekti, nieko nemokam, visą sliotkį. Labai sudėtinga. Ir kartą Kinijoje gyveno vienas imperatorius. Senas žmogus. Jis mirė ir paliko sostą jaunam sūnui. Jaunas visiškai atėjo į sostą, gal 16 metų. Ir jis atėjo, buvo žingeidus, kaip mes kažkada atėjo. Jis kaip tėvas paliko, tėvas mirė, staiga ten jį pasikėdė tų imperatorių. Jis, kaip ir nespėjo tų mokslų baigti, jis galvoja, aš viską noriu sužinoti, kaip ir mes noriu sužinoti, kaip čia reikia gyventi, kaip čia reikia gyventi. Ir jis ateina į biblioteką, žiūri, žinot, anksčiau bibliotekos, tai nu, pas mus dabar tokios knygos, anksčiau būdavo rytiniai, ar ne, rašydavo tam. Veršių kovotovas pergamentai būdavo visai prieš. Jis žiūri, pilna rankraščių, sako, aš noriu viską žinoti, kaip įdomu suprasti, susiaiškinti, ką aš turiu čia daryti, kaip valstybių valdyti, kaip viską, at, kaip peras. Kaip man reikia tas knygas perskaityti? Nu kaip čia reikia, ne? Labai žingidus žmogus, kaip mes kartais galvom. Viską pasieksiu gyvenime. Jis irgi nori viską sužinoti. Ne, sako, nespėsiu. Ei, patarėjai, sako, nu atėna patarėjai, sako, va, matai knygą, sako, reiškia, nu tu. Sako, tu man pateik santrauką, nu, sutrauk iš tų visų, va, čia tūkstančių yra. Sutrauk, nu, padaryk, reiškia, taip, parašyk, kas yra gyvenimo prasme, mes atėjom. Ir koks gyvenimo tikslas? Nu, parašyk. Gerai? Rašysiu ir jis nuėjo imperatorius valdyti. Valdo, daug metų valdo. Visai užmiršo, kad jau ten pasikyrė kažką. Tai ir vieną dieną tas patarėjai sako, va, einam, iš tikrųjų padarėjau. Ir ateina biblioteka, va, sako imperatoriu, kiek čia matėt buvo, tūkstančiai knygų. Sako, 500 knygų. Aš sutraukiau, sako, į 500 knygų. Imperatorius sako, tu durnas, sako, žinau, beveik senas jau, nu, praėjo beveik visas gyvenimas, senas, sako, nu, tu į 500 sutraukė, sako, tai aš perskaitysiu 500, sako. Sako, aš noriu sužinoti, kokie gyvenimo prasmė, kas čia yra, koks tikslas, kaip čia viskas vyksta. Daryk, sako, kol dar aš gyvas. Gerai, atsiprašau, vėl žodžiu, žinot, darysiu. Ir visai, jau daug vėl metų praėjo visiškai imperatorius paseno, visiškai. Jau senas. Nu, čia tokių nėra senų. Bet jis jau senas buvo, senesnis už jūsų šią esančius. Ir vėl patarėjai pakvečia į imperatorius vos, nu, liščioj, sako, tas patenkintas patarėjai, sako, aš viską padariau, sako, viską kaip liepia, nu, imperatorius, sako, rodik, va, sako, 50 knygų. Sako, kiek buvo, va, įsivaizduojat, kaip reikėjo mažinti, ar ne, viską sutraukti į tą 50, sako, vėl imperatorius, sako, durnas tu, nu, sako, žiūrėk, aš vos atėjau. Tai kad aš suprasiu tą gyvenimo prasme, tikslą, savo, kaip, reiškia, aš susižinosiu, savo, duodu tau, nu, visai nieko neduodu. Tvarkyk taip, kad man būtų aišku, gerai, atsiprašau, reiškia. Į tai su pasienės, reiškia, buvo beveik seniai.
vėl praeina kiek laiko, imperatorius jau guli, reiškia mirties patale, jau taip. Esat girdėjai, ne, tai žmonės šniokščia, nekalba. Ir vėl sargybai leidžia, kitas jau teina, reiškia, patarėjau. Va, sako, padarėjau, kaip liepė. Imperatorius galvo, juk rankų nepakelė. Ką tu padarėjai? Va, viena knyga, iš viso viena knyga, sako, atnešiu. Tu sako, ką, durnas? Sako, jau į vienos neperskaitysiu. Ką sako, tu man nors vienu sakiniu, sako, parašyk, reiškia, šitai, kai čia yra, svarbu, nors parašyk, aš nors pažiūrėsiu. Rašo, tas išminčius sako, visi gimsta, visi sensta ir visi numiršta. Supratote? Va, gimsta visi, sensta ir numiršta. Matot, kaip viskas praeina. Viskas praeina, matot, kaip įdomi. Tai kaip čia, va, matot, jis pabuvo imperatorių, jis tik neperprato, ne, tik va, jam užrašė, jau kai jis turi išeiti. Nespėjo net pasimėgoti, net nesužinojo nieko. Tai tokių išminčių arba tyrinėtojų, filosofų buvo per visus amžius. Netai paprasta susigaudyti, ką čia reikia daryti. Ir aš, kaip sakiau, ir praeitą kartą mes turim penkias jusles ir vieną protą. Ir mes tom penkiom juslėm, reiškia, akimis, ausimis, va, liežuviu, kalba, uoslė, šiaip, lytėjimo, bandome ir dar proto, bandome patenkinti save, kad būtumėm laimingi. Ir taip kasdien mes bandom save, nu, patenkinti, būti laimingi, surasti tą prasmę gyvenimo, kažkur, kažkaip, kur be būtumėm, kaip besielgtumėm. Ir šitoje žemėje, kiek yra žmonių, kiek yra būdų jiems patenkinti. Pas mus ir skirtingi, ir panašus, ir nori. Bet kiekvienas čia atėjom pasitenkinti. Kol kas pasitenkinti. Bet ar įmanoma dvasinė būtybė, o siela yra dvasinė būtybė, patenkinti šitą materiją, kuri yra aplinkui? Kaip jūs atrodo, įmanoma. Mes esame dvasinė būtybė. Aš siela esu dvasinė būtybė. Manęs negali nei pasverti, nei paimti, nei perskirti, nei atskirti, nei sudeginti, nei nuskandinti. Nieko negali, reiškia, nei padauginti. Net pamatyti negali. Ir jūs taip pat negalite. Visą tai, ką mes matome, yra materija. Ir mes va tą savo dvasinę esybę, kuri neturi nei svorio, neturi nuo nieko, tai neturi, tik yra energija, dvasinė energija. Mes kiekvieną dieną bandom ją pamaitinti, reiškia, materialią energiją. Klausydamiesi muzikos arba kalbų, regėdami, žvalgydamiesi, kas čia smagu, įdomu, ragaudami, kas skanu, kaip mums atrodo, kalbėdami, kas mums atrodo įdomu, malonu, tenkinamės, kartais ir pokalbis teikia malonumą. O, stom, kas mums smagu, moteris, jau nevėl taip pepinasi, ne, šiškirėmi. O, skanu, mes kaip praeinam pro šalį, kartais kai žodžiam, smagu, ar ne? Patys moteris kartais nelabai skanu, tai ką purškė, ar ne? Paskui galvojam, kas malonu. Tai bandom save patenkinti. Bet mūsų tas visas pasitenkinimas trunka labai neilgai. Reiškia, nes jausmai prisisotina. Tu negali privalgyti pastoviai. 15-20 minučių tu esi sotus ir nebesi nori. Žiūri televizorių, nu kitai gali žiūrėti, valandą, 2-3, negali kiaurą, nu parą gali žiūrėti, antrą nesimėgoti. Kalbėsi su kažkuo, atsibost. Ar rado tokio žmogų, su kuriuo kalbėtume pastoviai nusibost? Nusibost. Ir jis sako, jau nusibost, eik savo. Arba, ai galvoju, pas nusibodau, kad tik greičiau dimto, ne? Ha, jau nervina. Negalim kartais net išbūti su kažkuo. Va, klausytis irgi kažkais, nėra to, kas mums nenusibostų. Klausomės muzikos, juk negali ten pastovi, ai, užsikišinėt ausis, kiti iš vis tikšmo negali pasikėti. Visokie yra ausinukai, žinot, ten, miego kiti užsikišė, reiškia, kiti iš vis, ką kepuraitės dedasi, matėt, kepuraitės susiriša, akinius, tokias judas susideda, reiškia, pirštinės apsimauna, eina miegoti, halatas, kojinės, kad nesupraištų kažką ir miega. Taip negali būti žmonės, reiškia, ramybėje. Tai va, mes su tuo bandom patenkinti save, ta mūsų laimė trunka labai ilgai. Ir kaip mes bandom surasti tą gyvenimo tikslą? Tai visi gyvenimo tikslai mes, kaip sakiau, norim užaugti, surasti, ištikėti darbą, dar ką nors, vis tiek susiveda į laimę, kad norim galutinai būti laimingi. O toks mūsų kaip ir pašaukimas, kaip prigimtis, dvasinė šaukia, nori būti laimingas. Ir per tą nori būti laimingas mes ieškom gyvenimo tikslo prasmės.
Tai dažnai nerandame. Dažnai nežino nei vaikai, nei tėvai, kiek jiems metų būtų, ko mano vaikas turi būti. Mes patys sulaukiam kartais garbingo amžiaus, man teko susidurti ir 60, ir 50 metų, žmonės nežino, ko jie gali būti. Jau kaip ir gyvenimas praėjo. Jau ten 60 metų nelabai jau pagimdysi, nelabai dar kažkur į mokslus jau nebeistuosi, mokytis dar kažkur, nu jau nelabai, viskas jau nelabai. Jau ten ir nepabėgsi kažkur, nebeišoksi, jau savo supratimas, charakteris jau. Ir tokių metų žmonės irgi kartais nežino, klausia, kuo aš galėčiau būti. Nu, bent žmogum būk. Žmogum būti yra irgi labai daug. Mes taip paprastai žiūrint, reiškia, vedo sako, esi gyvulys, jeigu nesilaikai keturių reguliuojančių principų. Jeigu nesilaikai keturių reguliuojančių principų, esi gyvulys. Nors turi žmogišką išvaizdą. Bet sąmonė tokia, tavo yra netokia. Tai va, mes dabar prieinam prie to, kad ko mes visi ieškome ir koks tas pagrindinis gyvenimo tikslas. Pagrindinis gyvenimo tikslas, mes norim būti laimingi. Iš materialios tos būties, matot, mes negalim rasti laimės, aš jau paaiškinau. Kad ir rasim, gyvenimas pasibaigs. Buvo toks ekleziastas, aprašo, senasis testamentas. Jis buvo karalius judėjai. Tai aiškiai, nepamenu, ar prieš Saliamoną, ar po Saliamoną. Jis galėjo savo leisti viską, kaip rašo, viską. Jis karalius. Karalius tai reiškia ne tik, kad dabar prezidentas turi su Seimu suderinti, su vyriausybe, dar kur nors. Jis vienašališkas, reiškia visų valdovas. Nu, Dievas, tos karalystės Dievas. Jis ką nori, nori tą moterį prasėdą, nori tą vyrą pasako, būsi vergu, nori tą užmušk, nori eikit, muškitės tarpusavės pasižiūrėjus, ką tik nori daryti, ką tik nori. Karalius reiškia viskas. Absoliuti valdžia žemėje. Taip anksčiau buvo. Tai va šios karalius, kaip jis dėstė, šiandien reiškia rašo, ką? Jis leido viską savo gyvenimo paragauti. Visko. Ko mums net čia neatina čia. Moterų kiek nori, žmonos gali būti sugulovės, vergų kiek nori. Turtų kiek nori, viskas jo, ne tai, kad mes ten nusidirbam pinigėlių kažkiek turi. Jo turtas jau patys žmonės. Patys žmonės, va, su visu, ką žmonės turi, jau čia jo turtas. Tie gali jis leisti. Jis rašo, ragavo, ką nori, gėrė, ką nori, veždavo, ką nori jam, apsodino savo sodus, reiškia, tais vaismedžiais, vynas spaudė, augas ragavo, vaisius ragavo, viską. Nu, Dievas žemėje. Ir paskui jis galiausiai visus skonius išbandė, o mes dar... Vis dar mes kaip bandom skonio rasti, gal aš rasiu skonio, gal aš pasitenkiu, gal dar kažką. Jis kai visus skonius išragavo, jis vis tiek nepasitenkino, jis pasakė ką? Sako, tuštybė. Ir viskas tuštybė, matot. Triskartus pasakė tuštybė. Tuštybė. Ir viskas tuštybė, išskyrus vieną savo, mylėti Dievą. Įsivaizduot, kaip įdomiai suprantu. Senatvė, karalius. Tai čia istorinė asmenybė, ne šiaip savo kažkas tai. Sako, tuštybė ir viskas tuštybė, skiržus vieną, mylėti Dievą. Ir va, mes kai norime surasti čia laimę arba gyvenimo tikslą, nėra taip paprasta. Praktiškai neįmanoma. Rasti materialią laimę, materialią, kaip mes įsivaizduojam, kaip visa žmonija tavo bando, niekas dar nerado. Niekas. Nebuvo tokio žmogaus, kuris materialiai būtų pilnai užpildytas, galėtų visas tas penkias jūslės ir proto patenkinti, sakytų, kad aš gyvenime realizavausi. Nėra. Net jeigu jis jam taip atrodė, tai buvo iliuzija maja. Neįmanoma. Tai yra per daug sudėtinga, reiškia. Vis tiek, tu nebūni pastovė laimingas. Čiut, kaip sakiau, kol valgai, kol mėgai, kol dar kažką darai, tik tiek. O visą kitą mes kiekvieną dieną iš tikrųjų ieškom laimės, kur čia būt, kaip čia įsitvirtinti ar kur nors. Tai vedo savo, kad neįmanoma įsitvirtinti. Mus nuneš. Kai mums atrodys, kad man dar kažkiek tiek trūksta, mums pastovė kažko trūksta. Atrodo, tu jau bus, va, gausiu pareigas ar gausiu dėsnį atlygimą, jau bus geriau. Bet ten išleda nauja problema, tai iš vaiko, tai iš vyro, tai iš aplinkos, tai dar kur nors pastovė nerimas. Tai neįmanoma tai užpildyti. Vat pasakyk, kas pas ką nėra problemų? Kas iš jūsų neturi problemų? Nei vienos. Yra tokių? Nėra. Net jeigu pakeltų kažkas ranką, būtų kvailys. Visi turi problemų. Neįmanoma. Nėra kaip žemė, čia tokių žmonių, kurie būtų be problemų. Nes taip materija veikia, labai sudėtinga. Todėl mes neturėkime iliuzijų, kad aš gyvenime, jeigu kažką jau gausiu, būsiu laimingas materialiai. Nebūsit. Nes tu ateis kita problema. Čia duoda, o iš čia tema. Arba iš čia tema čia duoda. O tai pastovi. Toks dėsnis kaip atoslūgis, reiškia potvinis. Žema, vasara, šaltis, karštis, diena, naktis. Taip ir čia. Biški laimė, biški problema, biški laimė problema. Taip mus daužys. Tai va, tai ką vedu sako, kaip jis sako, labai, labai įdomiai rašo. Ir sako, konkrečiai, sako,
Mūsų gyvenime, kaip, bus daugybė problemų, jų yra. Bus dobių, bus kritimo, bus iš viso atrodys kažkas, tai reiškia tokio. Bet mes turim jas įveikti. Viską turim įveikti, pasiekti gyvenimo tikslą. Kartą vienas valstietis turėjo asilą. Nu, iš jūsų turbūt ne vienas asilą neturi, aš irgi neturiu. Neturim. Mes tai gyvenom. Nėra kundašatos provokarių turint, tai tų išveršiukų jis dar jaučių turi. O ten turėjo vienas asilą. Ir vieną dieną asilas bėgo ir įkrito to paties žmogaus, reiškia, seną šunį. Krito ir neužsimušė. Vandės daug nebuvo, jau senas šunys apsinešęs. Vandės buvo iki to asilo, reiškia, pilvo. Asilas senas, šunys senas, irgi matau, kaip gyvenimo pabaiga. Ir ką, asilas įkrito, pradėjo pliauti. Nu, visų gyvas dar, neužsimušė. Šeimininkas prieina, žiūri, asilas dugnelė, reiškia, stoji, bliauna. O, galvoja, siaubas, matai, užteršė asilą šunį. Reiškia, ir asilas senas, ir šunys senas. Iš asilo naudos nebus, jau nepais ištrauksiu. Ir iš šunės nebus naujos naudos, reiškia, viskas. Ką dabar daryti? Nu, galvoja, viskas. Nu, vis tiek galvojau, naują šulį. Kas to asilą būčiau pasikerdęs? Ai, tą pasiundi, galvoja. Užversiu, sako. Ir pasigvedė kaimynų, sako, patiekai ten. Durnas asilas senas mano įkrito, reiškia. Tegus ten ir gyvena. Nu, reikia užversi šulį, kad dar kažkas neužkristų. Neįkristų. Jau asilą šaukia. Nu, kaip mes šaukiam, kai nelaimės yra problemas, ne? Šaukiam, kai blogai, skauda. Neišteko, paliko vyras, ten mušas, skriaužia, pinigų nėra, dar kažkam niekam nėra. Čia asilas. Tai vas tik šaukia. Jam blogai, šaukia pagalbos. O žmonės ką? Jie beširdžiai. Mums kaip, kad jis būna, beširdžiai atrodo, ne? Pasakai kažkam, o daužo širdį. Ir va tas savininkas su tai su jo kartu ir metą žemę. Užkasim, gyva, nu. Tokia sąmonė. Negaila to savo asilo, kuris dirbo visą gyvenimą. Ir metą žemę, asilą šaukė. O jie metą. Metą. O asilas iššaukė, reiškia. Ir paskui tylo. Jau metą, įdomu pasidarė. Kodėl asilas yra, galvoj gal nebegyvas, reiškia. Ir jie tak pagreitino, paskui vienas priepurė, reiškia, žiūri par tą viš. Kai ant asilo metą ant kupros, reiškia, žemę, asilas jau išsirėmė, žinot. Ir numet ant žemo taip pasipurto, žemės nukrenta ant to, ir jis trypė. Ir vėl metai asilas vėl pasipurto, vėl trypė, reiškia. Jau išsirėžęs, nu kaip. Čia taip pas mus gyvenimo sunkumai irgi jau, taip žinot. Tikrai, mums atrodo viskas jau neįmanoma. Tai mes va šulinį kaip asilas. Tai reiškia, metą ant kupros. Asilas pasipurto į trypį, į tik metą, aha, galvoje, nu pagreitėsim, užkasim visai. Jie greitį varo, ir asilas, pinti ir šoko iš šunės. Tai va, taip ir mums reikia, reiškia, išmokti gyvenimą, kai daužo, kai atrodo nebeįmanoma, kai mes šunės dugne, jau viskas užkas mus, tai dar neužkas, tai mus grūdina. Mūsų, reiškia, padės sutvarkyti tą gyvenimą, atrasti tą gyvenimo prasme, tikslą pasiekti. Nes be kliučių, kaip tu išlipsi šunės, tai asilas irgi šoko. Todėl Vedos sako, reiškia, žmogus ką turi daryti? Reiškia, pirmiausiai, išlaisvinti širdį iš neapykantos. Kad mūsų širdė neliktų neapykantos. Jūs absoliučiai neturi būti. Ta mūsų širdis skaudžia arba jas spaudžia, kai yra ta neapykanta, pagėža kažkam, nemeilė kažkam, kai mes galvom, kad yra priešai, kažkur dar kažkas. Tai va, išlaisvinkim širdį nuo priešų, tegu ten neapykantos nelieka. Reiškia, kad mes nieko nenuskriaustume, nei mintise, nei žodžiuose, nei darbuose. Toliau, išlaisvinkim savo širdį nuo jaudulio. Kad mes ten tiek jaudinamės, tiek bijom, tiek perginom. Ir ta diena vis tiek ateis. Ateis ir vakaras. Atėjo vaikystė, ateis, kaip sakant, vidurinis amžius, ateis senatvė, ateis mirtis, ateis. Mes ar lauksim, ar nelauksim. Todėl iš vis nėra dėl ko jaudintis. Išmokim taip va. Širdį atlaisvinti nuo tų pergyvenimų. Toliau, ką reikia išmokti. Reiškia, gyvenkim paprastai ir džiaugiamės tuo, ką turim. Vedos sako, paprastas gyvenimas išaukštintas mąstymas. Jeigu mes nesektumėm savo kaimynais, kurie gerai gyvena, nežiūrėtumėm, kiek jie turi, nežiūrėtumėm dar kažką, kažkas turi, būtų paprasčiau, mums užtektų, arba nežiūrėtumėm, kaip kaimynai apsirengia, kaip kaimynai valgo, kaip kolektyvą dar kažkas turi, nu tegu turi jie. Būtų daug paprasčiau. Mes neprisidarytumėm savo problemų. Mes gyvenkim savo gyvenimą. Kiti tegu gyvena savo gyvenimą. Nereikia žiūrėti, kas kaip rengiasi, kas kaip valgo, kas kokia mašina važiuoja, kas kiek kambarių būta turi,
ar namą, tegu jie turi. Man turi užtekti, ką aš turiu. Nes mano karma skirtinga, aš negaliu pakartoti, ką tas žmogus taip gyvena. Va taip iš reiktų išmokti. Pasitenkinti tuo, ką turiu. Laimės padaugės 1000 kartų. Nes atkris daugybę problemų. Automatiškai. Jeigu mes pasitenkinomėm, ko turim, pajausit, kad viskas būtų gerai. O turim kartais ir vaikus, turim kartais ir vyrą, kartais žmoną, ir darbą, ir mašiną, viską turim. Bet man atrodo, kad dar va reikia kažką turėti, ką kitas turi. O tą atmeskim. Penktą, ką reikia. Reiškia, reikia atiduoti daugiau, negu mes gaunam. Tai reikia atiduoti daugiau, negu gaunam, ir laukti, kad lauk mažiau, nenorėt daugiau. Atiduoti daugiau ir laukti mažiau. Jeigu mes galvojam, kad man priklauso daugiau, tai vėl bus kančių. Mes įsuksim į tą ratą. Nebus ramybės. Toliau. Bet jis sako, kad žmogus pasiektų savo gyvenimą tikslą, yra du keliai. Du keliai. Dviems keliais. Mes kiekvienas taip per gyvenimą einam. Visi. Ir aš, ir jūs, visi. Ar čia yra žmonės, ar ne? Du keliai tik tai laimė yra. Du. Atminkit. Du keliai. Vienas vadinasi lipimas į kalną. Lipimas į kalną. Vienas iš kelių. Ir mes pasirinkam. Kitas kelias yra leidimas į žemyn. Kelias. Arba lipimas į kalną, arba leidimas į žemyn. Ir jau pabandykime įsiaiškinti, ką reiškia lipti kalną ir ką reiškia leisti žemyn. O čia taip mes einam per gyvenimą. Lipti kalną, tai reiškia, kad aš pats bandau šitam gyvenime susiorientuoti. Ir pats savo jėgom bandau surasti gyvenimo prasme, tikslą. Pats ieškau. O iš tikrųjų visi žmonės ir bando savo susikurti gyvenimą. Savo, kaip jie galvoja, savo. Išlaisvinta laisvą nepriklausomą nuo nieko. Aš niekam nepriklausau. Nei valstybei, nei šeimai, nei giminėms, nei dievų, nieko. Aš pats. Aš pats. Ir va, mes visi beveik esam patys. Mes likom į kalną. Net nežinom, kur eiti. Taip ir yra, žiūrėk, kad patys užaugom kažkaip tai. Patys surandam žmoną, patys surandam vyrą, patys pasidarom kažkaip vaikus, patys surandam kažkaip profesiją, patys. Ir patys einam per visą gyvenimą. Patys išleidžiam vaikus, patys paskui laukiam to anūkų, kol ateis mane padžiugins. Visur patys. Tai čia vadinasi lipimas į kalną. Kai aš pats savo galo bandau išsiaiškinti, kaip čia reikia gyventi ir kaip čia reikia susitvarkyti savo gyvenimą. Ir kaip tą gyvenimo tikslą pasiekti. Ir kiekvienas turim, jeigu juos suvesti, visi būtų panašus tai gyvenimo tikslai. Labai paprasta. Turėti kuo daugiau pinigų, nepriklausomybės, patogumo, ramybės. Bet viską į tą patį. Aš pats. Aš pats susitvarkysiu. Pats. Tas pats, kaip mes bandome, arba patys, arba tikiuosi iš vyro, kad jisai parneš, arba vyras tikiuosi iš žmonos, arba kartais tikimės iš tėvų, kad jie padės, kartais tikimės, kad išlošiu per loteriją, dar kur nors. Tas kalnas, kelias vadinasi lipimas į kalną. Pats bandau sukurti savo gyvenimą. Tap nepriklausomu nuo nieko. O. Tai toks yra kelias. Reiškia, ir kokį kelią pasirinks, žmogus priklauso nuo jo. Bet tu sako, moters kelias labai paprastas šitam gyvenime. Jinai gali būti, jai turi būti žmona, mama. Žmona, mama. Kaip yra apibrėžta? Kuo daugiau moteris gali būti? Arba ištekėti ir paskui patapti mama. Aišku, yra trečias kelias, jinai gali būti. Vis tiek, jeigu ištekė, vis tiek vaikai būna. Vienas kelias. Kitas jinai gali būti viena, ta prasme, netekėti. Ir kadais gyvenimas neleidžia, karma neleidžia, ištekėti. Arba kartais mes jau čia, tas nebesiskaito, paliekam vienišus. Vyras mirė, arba vyras paliko mane. Bet vis tiek, mūsų kelias, moters paskirtis šitam gyvenime labai paprastas. Žmona, mama. Vyro kelias, biškai sudinkesnis. Vyras būna kaip vyras, ne? Ir vyras kaip tėvas. Vyras, ta prasme, žmoterį veda. Ir vyras kaip tėvas. Ir vyras dar gali būti guru. Guru tai reiškia mokytojas. Mokytojas. Ir iš to išplaukė visas mūsų gyvenimo tikslas. Per šitą mes realizuojamas.
Tai vyras, jeigu yra vyras, turi šeimą, jis ją išlaiko, ne? Vyras, jeigu yra vyras ir jis turi vaikus, jis yra vaikams tėvas, jos auklėje. Ir vyras, jeigu eina toliau, realizuojasi gyvenimą, jis gali dar kitus pamokyti. Aišku, vyras yra automatiškai guru, reiškia, šeimai turėtų būti, reiškia, mokytojas žmonai, mokytojas vaikams. Tai vyro misija gali būti platesnė. Moters labai paprasta. Matot, būti žmona, nu, nėra turbūt didesnio tikslo ir realizacijos. Nes čia, nu, pagrindas. Būt žmona yra labai daug. Joje telpa viskas, visa realizacija. Kaip moters realizacija, reiškia, kaip žmonos realizacija, dar kaip mamos realizacija. Aš kažkada skaičiau, kur paskaitą. Ta moteris realizuojasi pilnai, atskleidžia save, save pilnai, ir viskas iš tų plaukia, jeigu jinai yra moteris. Ta prasme, kaip moteris jinai gyvenimą, atrodo, kad atpažįsti, kad čia yra moteris. O kaip moterį atpažinti, kad moteris, sakiau irgi, požymiai, ne? Požymiai. Kokie plaukai, kokie rūbai, net profesijos, moteris. Tu atpažįsti, kad čia moteris. Nes mes dabar painėjom, kad jis nesuprasi, ar čia vyras, ar moteris, nepasakysi, nusirenkinu. Ir tai tam dabar gali būti, tai pakeista viskas jau. Dabar keičiasi ten. Kažką prigliuoja, kažką išėmė, nupjauna, visko taip dabar nesuprasi jau. Šitą civilizaciją. Ir moteris realizuojasi, kai eina žmona. Žmona. Pilniausia realizacija. Būt žmona yra didžiausia realizacija. Ir būti mama. Matot? Tad moteris pilnai perina tą visą savo reiškį prigimti, atsiskleidžia. Kas jinai tokia yra ir jinai taip gali pasiekti gyvenimo tikslą. Ir kokie žmogus pasirinks gyvenimo tikslą, priklauso nuo jo. Arba materialų. Tai va, jeigu mes materialų tikslą pasirinkam, mes ir turėtumėm praeiti. Reiškia, vyras turi vesti, vyras turi būti tėvų, nu ir vyras turi būti guru, bent jau minimaliai šeimoje. Jeigu materialų gyvenimo mes pasirinkam, moteris turi būti žmona ir moteris turi būti mama. Tai čia yra materialus laimė. Jeigu šito mes nepasiekėm materialiam pasaulyje, to nesusikūrėm, tai mes nerealizuosimės materialiai, net materialiai mes nebūsim laimingi. Nesuprasim. Vyras nesupras, kas vis dėlto yra tas vyras, kas yra tėvas, jis niekam nesupras. Moteris, jeigu nebus tikėjus ir gyvens materialiam pasaulyje, nei dvasinių kelių, reiškia, jinai nesuvoks. Nei save kaip moteris, nes tu nesi niekam reikalinga. Nei tu kaip žmona, kas tokia esi, nei tu kaip mama. Labai sutingai. Arba kartais pasireiškia kiekvienas planas, esu tik moteris, bet nežinau, kas esu, kaip yra, ką reiškia žmonos skonis ir ką reiškia mamos skonis. Kartais moteris gali būti moteris, žmona, kartais vaiko skonio nėra. Irgi nebus realizuota pilnai, neatskleista. Planas tas. Irgi nesijausiu laiminga. Va. Vyru irgi tas pats. Reiškia, jeigu jisai vienas, vienišius, neina dvasiniu keliu, nesuprasi, ten vyras, bet nežinai, ką reiškia turėti moterį. Jeigu materialiam pasaulyje gyveni, neini materialių planų. Ir nežinosi, ką reiškia šis tėvas. Tu viskas. Tu nesuprasi šito gyvenimo. Bet jeigu mes jeigu tokį gyvenimą pasirenkam kelią, jeigu mes pasirenkam dvasinį kelią, tai ten gali nebūti ta. Reiškia, moteris kaip moteris, moteris kaip žmona, moteris kaip mama. Tu gali būti iš karto ieškoti tarnaitę. Tau nesvarbu, koks tas planas. Reiškia, tu moteris ar ne moteris. Tu kitaip tau gausi energiją. Ir vyras. Vyrui nesvarbu, kaip tu vyras, kaip būsi kaip vyras, reiškia, tu vyras, ar ten vyras kaip tėvas. Tu tampi kaip mokinys, reiškia, kaip Dievo mokinys. Tai, jeigu žmogus gyvenimo tikslą siekia savo jėgomis, va, aš dažniausiai mes ir savo, aš pats pasieksiu, tai dažniausiai si, savo pasieksiu. Tai šitas gyvenimo kelias vadinasi ilgo gyvenimo to procesu, reiškia, kelias. Pačio ilgiausiai, kaip sakiau, lipimas į kalną. Ilgas procesas. Nes kai vienas eisiu, aš vieną dieną į kairę, į dešinį, į kalną, į pakalnę, kelias yra tiesus, pasisus duotas. Bet mes dėl to ir nueinam. O tai pradedam ieškoti. Ir ieškom kartais nuo tūkstančius gyvenimų. Į kairę, į dešinę, ten dar kažkur einam. Tai čia vadinasi ilgo proceso kelias. Reiškia. Ir kad išmokti kažką čia žemėje, suprasti, pasiekti gyvenimo tikslo, reiks daug kartų gimti. Daug, per vieno gyvenimo neužteks, mes visiškai nepajausim nei skonio, nei dar, mes nieko neišmoksime. Nesuvoksim savo misijos net paskirties, jeigu tokį kelią mes pasirinkim. Ir Vedo sako, kad tokiu keliu einant, to ilgo savarankiškumo tokiu keliu, pasiekti gyvenimo tikslo neįmanoma. Iš karto sakau, neįmanoma. Nes aš aiškinau, kas mūsų sako, kančius. Gimimas, senatvė, lygos, mirtis ir dar iš šalies pūna.
nepasieksim gyvenimo tikslo. Todėl Vedos siūlo pasirinkti antrą gyvenimo kelią. Nusileidimo kelią. Nelipimo į kalną, o nuo kalno nusileidimo kelią. Reiškia, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad žmogus turi priimti pagalbą iš aukščiau. Pasinaudoti tuo, kas jau yra pasiekę gyvenimo tikslą. Pačiam nereiktų ieškoti, klajoti ir kasinėti kažkokias iškasinas. Iš kitų gali pasiimti visą lobį. Tas, kuris jau rado. Tai reikia prašyti pagalbos to, kas jau turi, kas jau yra pasiekęs tą gyvenimo tikslą. Taip sako. Tai reiškia, jeigu žmogus tai suvokia, supranta, tas jis ieško asmenybės, kuris žino, kaip pasiekti gyvenimo tikslą, yra jau beveik pasiekęs arba yra jau visai pasiekęs gyvenimo tikslą. Tai žmogus prašo tos pagalbos iš tos asmenybės arba prašo pagalbos iš Dievo. Iš dviejų, reiškia, subjektų. Arba iš asmenybės, kur jau pasiekė gyvenimo tikslą, arba tiesiai iš Dievo. Bet tuo pačiu žmogus pats deda didžiulės pastangas, kad pasiekti gyvenimo tikslą. Ta prasme, būt laimingu, jeigu nori laimės pasiekti. Deda pats pastangas ir tada jo tas judėjimas link gyvenimo tikslo pagreitėja. Pagreitėja nuo milijardus kartų greičiau. Tai va, apžvelgdami žmogaus gyvenimo kelią, mes galime pasakyti, kad žmogus laimės ir gyvenimo tikslo vien gyvendamas materialų gyvenimą nepasieks, neįmanoma, kad tu sako. Pasiekti laimę, gyvenant vien materialiai, kaip aš sakiau, net jeigu vesime, būsime vyrai žmonėmis, žmonomis, tėvais, pasiekti gyvenimo tikslą, tai prasme, būti džiaugsme, laimėje neįmanoma. Taip šiandien išsako. Vien gyvenant materialiai. Bus vienapusiškas planas. Jeigu dvasinių neatskleisim, o dvasinės įvėsime, tai mes nepasieksim gyvenimo tikslo. Kad pasiekti kažkokį tai gyvenimo tikslą, reikia užsiimti dvasinę praktiką. Kad pasiekti gyvenimo tikslą, reikia užsiimti dvasinę praktiką. Taip šiandien išsako. Kokius šiandien beskaitysit, tą patį rasit. Ir visur yra dvasinis planas priekyje, arba pagrindas, pamatas, o tik paskui yra tas materialinis gyvenimas. Žmonės galvoja, kad dvasinė praktika yra kažkokie gabumai, kad reikia gabumus tai turėti. Ne, čia gabumai jokių nereikia, reiškia. Gabumai pas žmogų atsiranda tada, kai žmogus užsiminėjo dvasinę praktiką. Atsiskleidžia gabumai. Iš pradžių net galim nežinoti, kad yra tokie gabumai. Ir dvasinio šito kelio pagrindas arba platforma, jeigu mes norim būti laimingi, yra vienas pagrindinių brožų. Jeigu norim būti laimingi, laimės pagrindas yra, žinot kas, nuolankumas. Dvasinės pagrindos, dvasinės tos laimės pagrindas yra nuolankumas. Tokia savybė. Jeigu neišvystom pas save nuolankumą, tokios savybės neatskleidžiam, neišugdom jas, tai mes niekur nenaisim. Jeigu nebus nuolankumo, mes nerasim tos asmenybės, kuri gali parodyti, kur tas gyvenimo tikslas, laimė, kaip ją pasiekti, jeigu nebus nuolankumo. Sakoma, nuolankumas pirmas latelis, kurio žmogus turi užlipti į laimę. Jeigu mes tokios savybės neturim savyje, viskas, mes niekur net negalim nueiti. Nieko mes gyvenimo nepasieksim. Įsivaizduot, kaip įdomu. Ne įslavinimo kažkokio reikia, ne vidurinės pažymėjimo, ne profesinės, ten kažkokios mokyklos, ne aukštojo, ne teisų kažkokių dar. Ne, čia netinka. Čia vidinė savybė. Nuolankumas. O mes dažniausiai kaip nuolankių žmonės, kaip visi išėgia kartais, smerkia, savo kvailys, per daug geras tu, būk krištesnis, būk ten nurimtesnis, ane, nepasiduok. Nes šitam pasaulyje kas vyrauja? Pyktis ir apgaulė, ar ne? Jis sako, nu, tu trečias, tu jaunelis. Bet jaunelis, kaip žino, visuose pasakose, pasiekė tikslą. Jis galiausiai tampa laimingo, va, kaip įdomi. Tai pasakos nėra šiai pasakos, tai yra tokia realybė. Tai va, pirmo gyvenimo tos laimės pakopa yra nuolankumas. Jeigu mes sugebam savyje išvystyti nuolankumą, mes galim užlipti į antrą laiptelį, antro laiptelio. Antras laiptelis yra kuklumas. Kuklumas, įsivaizduoja. Nuolankumas ir kuklumas kaip du broliai dvyniai.
turim dar būti kuklus. Jeigu mes ten pradam rodyti kažką, mano mašina, namas, žmona, turtai, iškietas, žinių turiu, stiprus kažkoks, arba figūra, graži rūbai, dar kažko, arba ten frazėmis kažkokiomis, tai čia ne, nieko nenuvažiuosi. Gyvenimas sudaužys galiausiai. Ar tu toks ar anoks būsi, tave gyvenimas sudaužys. Va, kuklus žmogus, reiškia, jis nieko nesigiria. Nesigiria nei savo protų, nei intelektų, nei materialiais turtais, nieko, nei jėga, nei žinojimus, nieko nesigiria. Ir šiam gyvenime žmonės daug ką pasiekė. Mes žinom daugybę mokslininkų, rašytojų, poetų, muzikų. Jie visko pasiekė. Bet ar jie laimingi? Pas kas pas juos atsiranda, reiškia? Šlovė, garbė, ar ne, kažkas šlovina. Ir pabandykit jam kažko nepasakyti, reiškia, nepridurti jam prie galūnės, reiškia, ponas, seras, ar ten profesorius, akademikas, jis labai įsižeidžia. Jis labai pergina, jis labai, labai viskas. Jis prisiriša prie tų epitetų. Labai jis. Net jeigu jis, man teko būti, reiškia, mirties patale žmogus guli, visiškai. Reiškia, ten šeima pakvietė, viena sako, pasakykit, nu, šitas žmogus dar gyvens, gal įkvėpsit, gal, nu, sako, jau, kad jis pagytų, ten turbūt mažai šansų, bet gal kažkas dar išeis, reiškia, su jo, nu, jis sako, gyventi nebenori, pabandykit su jo kažką, tai, nu, pabandykit kažką, pabandykit. Gerai, sako, pabandysiu. Jie dienų žmogus guli mirties patale, ta prasme, tikrai, žodžiu, prasme, jis jau nebesikelė. Apšėlęs laukai, viskas, nu, išdžiūvęs, nu, amžiu, išsenka jėgos jau, kaip, jau mirtis kabina tave, jau, o taip čiupinėjai, tu jau negali, kaip musę, numesti juos. Kol mes turim gyvės, galim mirtis, eik šalin, aš atskelsiu. O čia mirtis jau vaikščia, jis jau susitraukė, susiškai reiškia. Tai, sakau, sveiki, aš savo vardą pasakiau, sakau, aš vienas gydytojas, jis irgi sako, aš irgi gydytojas. Tu jau čia epitetas, čia nebe gydytojas. Tu jau esi kaip viskas, pasmerktas. Tu jau nieko nebeturi, ką tu gydytojas? Jeigu gydytojas atsikelk, pasigydyk, nieko. Tu jau kitam net patarimų nebegali duoti. Viskas, tu esi išsekęs. Ir aš jau klausiu, sakau, tai kaip jūs norit gyventi? Ne, sako, turbūt. Nusibodo turbūt viskas. Jis net, ne, jau, ir ar tiki Dievą? Ne, ne, nieko, nieko, netikiu, nieko. Įsivaizduoja, su tave, savo žmogus su tapatinė su kūnu, ne jis kaip žmogus gali atsikelti, ne kaip dvasinė esybė negali realizuotis. Į ten nusispaudys ir ten. Ir viskas, guli, įsivaizduokit, kokioj guli baimė, nevilti, tu nieko nežinai, nieko nesupranti ir lauki. Kas čia duosi, iš kokų tave ištrauks, kur tu atsidursi. Esi visiškai nelaimingas. Ir tu nebegali pasikirti, kad tu ten toks buvo ir anoks, tu viskas, tave prispaudė, o taip va, mirtis prismaugė. Ir viskas, tu nebegali. Žiūrėkit, visas gyvenimas praeina šuniu ant uodegos. Kuo tu buvai, kas tau atsimins, jau tie, ką turi gydyti, numirė, išėjo dar kur nors, nusakys, galbūt ten geras gydyti, nu ir kas? Nu, tu tau nepalengvėjai, nes tu lieki vienas. O mirties akimirką mes liekame vieni. Ir va, kaip pragyvenama gyvenimą, kaip realizavomės ir lemia, ar aš gyvenimo pabaigoje esu laimingas, ar nesu laimingas. Ar aš suprantu, kad įvykdžiau gyvenimo misiją, pasiekiau tikslą ar ne. Todėl Vedos sako, reikia visada imtis pačiu aukščiausio gyvenimo tikslo, siek pačiu aukščiausio. Čia negali pasimti, kad tai biškė kažką tai. Pasaliamono kartą atėjo vienas pirklys. Atėjo pirklys, pasaliamonas vaikšto prie prūdo, reiškia, daug žuvų plaukė, nugaras matosi. Ir tas pirklys sako, nu, patar karaliaus, sako, viskas, džiaugsmo nėra, apatija, neviltis, depresija, sako, nieko nebenori, va. Viskas yra blogai, sako, nebeturiu gyvenimo tikslo. Saliamonas sako, ko tu anksčiau buvai? Nu, sako, pačiu pradžioj, pradžioj gyvenimo pradžioj. Sako, vergas buvau. A, vergas buvai. Tai kaip, sako, tu tapai to pirkliu? Nu, sako, aš svajojau, kaip išsivaduoti iš vergijos. Pavyko? Pavyko. Pabėgo. Po jau vergų buvo, žinot, prie kintas akmens kasyklos ten anglės. Kasyklos, pabėgo, sako. Nu, ką toliau svajojai? Sako, pats svajojau vergų turėti. Gavai vergų, gavau, sako, ten, pavyko, nu, apaukė kažką, tavo pirklių, karavanai, viskas, savo, ko tu norėjai, nu, norėjau, sako, su ūsieniu prikiauti, reiškia, valytko pranugarius iš Indijos, ten, į Arabiją, į Persiją, visur, variau, ką toliau svajau, žmona, gavai, gavau, toliau vaikų, aha, namo, aha, rūmų norėjau, ką dar norėjai, norėjau, sako, sodą, ten, viskas, bandų, savių, gavai, gavau, viskas, savo, ką dar norėjai. Nieko, sako, nebenorėjo. O kas atsitiko?
Vadas sako, ir atsitiko, jau esu prieš tave, nieko nebežinau, ko noriu. Aha, sako, tik čia, matai žuvis, aha. Kaip tau atrodo, sako, jos protingos ar durnos? Nu, pirklis sako, turbūt durnos. Šitas Saliamas, kodėl? Nu, sako, va, plaukė, savo paprūdą, nieko plauk negali, užjopčia, nieko nesupranta. Nu, va, sako, tu save taip uždaryk, kaip tu žuvis. Plaukė savo tuose vandenyse. Ką norėjai, tą pasiekė, tikslo nebeturi. Ir viskas. Turi plaukį, va, kaip tos žuvis, reiškia, dūsoje, šiopčiai. Sako, sugalvo gyvenimo tikslą. Ir patį aukščiausią, kai turėsi patį aukščiausią gyvenimo tikslą, tu vėl išplauksi, vėl pasieksi. Turėsi dėl ko gyventi, gausi energijos. Jeigu yra gyvenimo tikslas ir pats aukščiausias, tu eisi, įkvėpsi save ir viską pasieksi. Jeigu mes pasistatome savo gyvenimo aukščiausią tikslą, patį aukščiausią, o koks aukščiausias tikslas gali būti? Aukščiausias tikslas gali būti dvasinis. Dvasinis reiškia pats aukščiausias sugrįžti pas Dievą, pamilti Dievą, nes pas mus meilės nėra. Pamilti Dievą, tai sakoma, jeigu yra aukščiausias gyvenimo tikslas, tai visi kiti tikslai, kurie yra apačioje, automatiškai įsipildo. Automatiškai. Jeigu yra aukščiausias gyvenimo tikslas, pamilti Dievą, sugrįžti pas jį, ne, į dvasinį pasaulį, tai visi kiti tikslai automatiškai įsipildo. Jeigu aš netikėjęs, tai Dievas duos tokią galimybę, kad man užteks meilės iš jo, arba iš mano šeimą, į mano gyvenimą ateis vyras. Jeigu esu vyras ir aš noriu Dievui tarnauti, tai mano gyvenimą ateis arba moteris žmona, kuri bus dvasinga, arba man nebereikės jos. Mano ta meilė užpildys taip, kad reiškia, man užteks tos meilės. Pas mane ateis viskas. Ateis vaikai, jeigu reikia, ateis darbas, ateis profesija, ateis namai, ateis viskas. Automatiškai viskas susipildo, įsivaizduojat kaip. Bet jeigu mes tik norim kažkokį darbą rasti, tai įsivaizduokit, kaip žemai. Šitą noriu darbą rasti, čia nėra nieko, nei vaikų dar, nei žmonos, nieko nėra. Nei namo nėra, nei būto nėra, nieko nėra, mes labai žema. Jeigu norėsiu tik žmonos, vėl, jeigu aš negaliu iš karto, žmona, vaikai, ten turtai dar ko nors, o taip. Ne, įsiblaškysiu, mes visą laiką kažko po vieną siekiam. Visada po vieną tikslą. Žmona tai žmona, paskui namų tai namų, dar kažko. Tai labai žema. Bet jeigu mes statom patį aukščiausią tikslą, va, į tą trikampį pakliūna viskas. Čia yra turinys. Užsipildo. Todėl reikia, atsiprašau, siekti pačią aukščiausią gyvenimo tikslą. Pamilti Dievą. Aš jau kiek kartų jums sakiau, kad jeigu kai mes kuriam šeimą, mes mums atrodo, kad nu, čia tokia forma, aišku, mes ieškom laimės. Iš tikrųjų, mes ieškom Dievo. Šeima, arba žmona, arba vyras, pagrindinė sąlyga, dėl ko mes vedam, arba ištekam vien dėl to, kad mes nemokam mylėti. Vien dėl to, kad mes per tą vieną žmogų bandom išmokti mylėti Dievą. Bet Dievas, kadangi mes jo nemylim, duoda sako, tik nors vieną žmogų tu pamilk, savo vyrą. Tau jau nieko nereikia, nei kaimynų mylėti, nieko, reiškia, nei giminių, tu nors vyrą pamilk. Ir vyrus sako, nu tu nors žmoną mylėti, nu 50 metų. Nors vieną vienintelį žmoną, nu kitų nors. Tau nereikia visų moterų mylėti, vieną. Ir mums neišėina. Nei vieno vyro mylėti per visą gyvenimą, nei vienos moters mylėti. Mes biškį pabūnam ir nusibosti, galvojom, su ragana gyvenu, žmonas ant vyro ir galvoju, va, su durniu gyvenu ir viskas. Vieno žmogaus per visą gyvenimą mums neišėina mylėti visą gyvenimą. Mes jau pykstamės, ten antrą, trečią dieną pavestųjų, kai pavestųjų žmonės susimušam. Jau to duoda vienas kitam, reiškia, tai pavestųjas jau tokšt. O ten jau, kad po 5 metų nesiginčit, po 10 santykiai atšalą. Per visą gyvenimą neišėina vieno žmogaus mylėti. 30 ar 50 metų. Įsivaizduojat, kad ant kiek nėra meilės. O be meilė Dievo iš jis nekalba. Iš jis nesuprantam, nei kas jis ir nei kuris tie, tas senukas, tam ant debesų, dar kažkur. Nieko nebežinome. Va, kaip yra sudėtinga. Tai Vedo sako, kad žmogaus gyvenimo tikslas tai dvasinė praktika vystant gerasias charakterio savybės. Jeigu norim laimingi būti, supras gyvenimą, gauti žinojimą, tai reikia užsiimti dvasinę praktiką, kad pas mus išsivystytų geras charakteris. Nes iš šito gyvenimo mes neįsinešim nieko. Nieko. Aš jau pasakau apie Egiptą, kaip apie faraonus, arba dar apie turtingus žmonės, ten nieko neįsinešim, nei posto įsinešim, aš galiu sakyti gyvenimo, aš buvau gydytojas, nu ir kas? Viskas pasilieka. Šitas kūnas pasilieka, net kūno neįsinešim. Aš negalvojau apie namo, sodą, ten vaikus, neįsivesi kartu, nu vaikučiai einam, mirkim dabar. Ne, vaikučiai sakys, tai tu tokį mirk, mes norim gyventi.
tu jau visko pasiekėjai. Va, tai ten mes nieko negalim nusinešti. Tai taip reikia žinoti. Į kitą gyvenimą mes kaip perėsim, mes pasiemam kuprinę, o kuprinė yra kas? Mūsų protas, intelektas, netikras ego. Mes įsinešam tik tai savo charakterį. Va šitas charakteris yra mūsų dabartinis, kokie mes buvom praeitį. Tai mūsų vedrodis. Įsivaizduoju, galim į save pasižiūrėti ir kiek yra blogų savybių, tai mes jas visas prisirinkom praeituose gyvenimuose. Taip kad dabar mes jau visai suprastėjom, taip beveik nėra. Mes atsinešim tą savo durnumą, tą įžūlumą, tą, nežinau, ten melavimą, gopšumą, ten dar visą savo savybės atsinešim praeitį. Mes ir praeitį tą patį darėm. Vogėm, melavom, ten pergenom, depresavom, dar ko nors įsivaizduojat, kaip sudėtinga. Ir va su tuo bagažu keliauji. Ir ateini į tą gyvenimą, įlendi vėl į kažkokią mergaitę, berniukai išaugi toks va monstras. Ir vėl, jeigu nesusitvarkai, vėl įlendi kitą gyvenimą, vėl išlendi toks savo charakterį. Ir tai mes bandome ieškoti laimę. Tai va tik užsiimant dvasinį charakterį, gali susitvarkyti savo charakterį, kad tu paliktum šventas, geras, nulankaus, paprastas. Kad tai visi mylėtų, tu visus mylėtum. Tu gali taip laimę pasiekti. Kitos sąlygos nėra. Reiškia, todėl reikia žinoti, jeigu mes norim progresuoti ir pasiekti tą aukščiausią gyvenimo tikslą, ta prasme, būt visapusiškai laimingi. Nes jeigu nepatenkinsim dvasinės pusės, materialiai niekada nepatenkinsim, materialiai neduos pilnos laimės. Jeigu norim būti laimingi, tai reiškia, reikia užpildyti dvasinę pusę. Norim tą pasiekti, reikia rasti tokį žmogų, kuris tai jau pasiekė, arba yra tame kelyje, netoli to tikslo, kuris žino, kaip tą padaryti. Užtat mūsų gyvenime reikalingi mokytojai. Jie visą gyvenimą pas mus ir būna. Bet beveik visą gyvenimą būna jie materialus. Mūsų nuo mažens moko kas? Mama, tėtė moko. Moko darželį kažkokius lopšelį auklėtojus. Paskui einam į mokyklą, žiūrėt, kiek mokytojai būna. Universitete mokomės, ar ne? Nu, tokie jau pagrindiniai mokytojai. Bet jie visi ką moko mus? Moko kažką apie šitą savo materialų pasaulį. Apie knygą, apie kompiuterį. Rašyti, skaityti, pasakoti, gėduoti ten. Pagal profesiją moko, bet niekas iš jų nemoko, kaip būti laimingu. Niekas. Nu, tai realiai pažiūrėkime. Kas iš jūsų mokytojų mokė jūs, kad būti laimingu. Kaip užpildyti, rasti ten džiaugsmą, kad ten būtų gera. Niekas. Vat kas mus mokė per visą gyvenimą, kaip sakau, 25 metus, niekas to nemokė. Mokė tik vaikai, kaip čia susigaudyti. Ir tai neišmokė. Mes po šiai dieną nežinome, kaip čia viskas yra, kaip sudaryta. Mes nežinome, kas ten pilve vyksta, kokie procesai, niekas negali paaiškinti. Niekas nepaaiškino, kaip čia visi senieji. Bet pažiūrėk, vedurius senieji. Ir niekas nepaaiškino, kaip pagaliau vat mirsi ten, nepaaiškino. Už to reikia rasti asmenybę, kuri tai supranta. Kuri ir davosi tam gyvenimą, tą suvokį ir tą supranta. Bet man, jinai valdo tą energiją. Tokia asmenybė. Tavo asmenybė vadinasi dvasinis mokytojas arba guru. Dvasinis mokytojas, matot, nematerialus. O dvasinis, reiškia, jis moka apie tai, ko neapčiuopsi, nepamatysi. Guru tai reiškia sunkus. Guru reiškia, jis toks sunkus, kaip pola, jo nepajudinsi. Jis supranta, susigaudo, turi tam skonį. Jis jau įsiaiškino, kaip viskas čia sudaryta. Jis jau pasiekė tą laimę. Jis jau žino, kas yra dvasia, kas siela, kas yra dievas. Jis gali duoti tą žinojimą. Va, kas įdomiausia. Be guru mes niekas. Yra toks pasakojimas. Reiškia. Zoologijos sodas. Du drambliai. Ir prižiūrės kiekvieną dieną, žinot, drambliai daug valgo, ne? Neša valgyti. Ir drambliai šlaupščia. Jį daug suvalgo, žulėjais ten. Šitus kilogramų. Bananai, viskas. Iš apelsinai, jūs šeria. Ir žiūri, tas prižiūrėtojas, reiškia, vieną dieną, antrą dieną prie į aptvarą dramblių įbėga pelės. Ir jos ten pelės, maistą jėda, žinot. Ir paskui su kiekvieną dieną žiūri, reiškia, šitos drambliai mažėja. Mažesni. Žiūri visai, reiškia, keturios pelės. O geras, dramblių neliko. O kur drambliai? Pasirodo, drambliai pasirinko pelės mokytojais, guru. Ir pelės įvaro pas drambliai, sako, o jūs, reiškia, pasileidėliai, reiškia, jėdrūnai, kas tik jėda. Pažiūrėkit, mes pelės kiek valgo, mums to kušenka, jūs persivalgot, jūs turi. Mes laimingus, reiškia, kaip?
Ramliai, galvoj, jo, čia mums, nu, teisingai sako, reikia mažiau valgyti. Viskas, reiškia, pelės vis kalbėjo. Ir kalbėjo. Ir, reiškia, ramliai paliko kaip pelės. Ką tai sako? Čia perkeltinė, alegorinė prasme. Reiškia, jeigu pasirinksim, netiko įsimokoti, paliksim kaip pelės. Drambliai tai dideli, išmintingi, stovi kokį galiūnį, ne? Va, dramblys jau išmintingas, kai dusi gyvūnas. Atėjo pelė su balamutiu tenais. Pripasakau ir drambliai, matom, mažiau valgė, klausė ir paliko kaip pelės. Taip ir mūsų gyvenime. Daug kas mūsų kalbinėja, tampo, dar kur nors, bet vedu sako, reikia pasirinkti tą, kuris jau žino. Tai va, be gūrų, be dvasinio mokytojo, laimės patikėti tikrai nepasieksite. Tik dvasinis mokytojas savo pavyzdžių, reiškia, būnant su juo, būnant prie jo, galima patirti, kas tai yra ta laimė. Galima tvarkyti savo vidų. O pasėti tą, kaip sakiau, platformą, nuolankumą ir kuklumą. Dvasinis mokytojas gali leisti pastarnauti jam, reiškia, išmokti, perprasti tą visą, reiškia, dvasinę energiją. Be mokytojo mes nieko negali pasiekti. Kaip mes ten pažiūrėtumėm, kaip mes ten įsigalvotumėm, reiškia, neišeis. Taip pat jis sakė. Toliau, kai žmogaus gyvenime atsiranda dvasinis mokytojas, žmogus, koks jis bebūtų, profesorius, akademikas, amžiuje, ar tai šeimininio padės, ar postą užimtų, jis pastebi, koks jis yra mažas vaikas. Šalia dvasinio mokytojo, jeigu kažkam teko būti, pasijuti kaip mažas vaikas. Tu jauti, kad ten tavo vidus, nu, visiškai niekam tikis. Kad tu esi kaprizingas, kad tu nori, turi geismų, kad tu savęs nekontroliuoji, nėra kantrybės, nėra nieko tokio, ką aš sakiau, nei nuolankumo, nei kuklumo, nei paprastumo, nieko. Ir tu supranti, kad te viską, ką tu darėjai, nieko verta buvo. Va, kad pasirodo, kad yra viskas gražiau, tvarkingiau, švariau, tai ką turi mokytojas? Kad jis yra ten neapsitvarkęs, jo vidus visai kitas. Tai va, vidus sako, reikia dvasinio mokytojo. Ir toliau, dvasinės mokytojas, vedu sako, turi būti realus žmogus. Realus. Kai šventrašiai, kartais, nu ne šventrašiai, o taip bendrai pasakos, ar dar kažkas pasakojama, rašoma, sako, kai mokinys pasiruošęs, mokytojas ateis. Mes kartais galvom, kad ten gausim nurodymus per sapnos, dar kažkas kažkur pasakys. Tai iš tikrųjų, dvasinės mokytojas turi būti realiai asmenybė, kad mes galėtume jį matyti. Galėtumėm su juo kalbėtis ir galėtumėm iš jo viską sužinoti, jo paklausti. Paskui jau gyvenime, kai mes priimam dvasinį mokytoją, taip jis gali palikti šitą pasaulį, jis gali ateiti kitom formom. Reiškia, gali ateiti per sapną jau. Kai mes turime realų dvasinį mokytoją fizinė prasme, vėliau, kai jis jeigu jau palieka kūną, jis gali ateiti šitą pasaulį ir mums padėti, reiškia, susigaudyti, susivokti, kaip čia gyventi. Bet pradžioje dvasinis mokytojas turi būti realus. Va, dvasinės mokytojus ir gali mus privesti prie gyvenimo tikslo. Kaip būt kasdien laimingu? Nes tai yra labai aktualu. Kad į mūsų gyvenimą atėtų dvasinis mokytojas, labai nedaug tai reikia. Labai nedaug. Reikia laikytis daug paprasčių, elementariausių keturių gyvenimo principų. Žmogiško gyvenimo principų. Jeigu norim, kad atėtų gyvenimo tas dvasinis mokytojas. Nes tie keturi reguliuojantys principai padeda apvalyti tiek grubų šį kūną, tiek psichinį mūsų kūną, tiek dvasinį kūną. Kokie tie keturi pagrindiniai principai? Tai pirmas principas labai paprastas yra ahimsa, neprievarta. Tai reiškia, nereikia žudyti, nereikia valgyti. Sakoma, tai kas buvo gyva, tai reiškia, mėsa, gyvūnai mėsa ir žuvis. Jeigu norim, kad į mūsų gyvenimą tik dvasinis mokytojas, tai apsivalyti biškį. Žmogus neturi valgyti žuvies, mėsos, kiaušinio. Antras principas. Žmogus turi nevartoti alkoholinių gėrimų. Nes kai žmogus geria, nu, ką su juo gali susikalbėti? Ką jis supras? Nieko nesupras. Absoliučiai. Labai sudėtinga. Pamet visiškai žmogus protą. Prieš tai dienų gal pas mane buvo vienas žmogus, jis čia savaitę bandė pakliūti, toks ir didžiulis žmogus. Jam 30 metų, jis atvažiavo visiškai, sako, padėkit man. Kas nutiko? Sako, aš geriu ir žaidžiu. Man sako, visi žaidžiu daug. Ne, sako, aš azartinius lošimus žaidžiu. Aš visą savaitę geriu ir tą laiką žaidžiu.
Aš turiu šeimą, aš turiu žmoną, aš turiu vaiką, bet kas iš to, aš viską pralošiu per vatas 3 dienas, 4, 5, visą šeimos biudžetą. Ir taip kas mėnesį man užplaukė. Aš dirbu, sunkiai dirbu. Dirba nuo 5 iki 8 vakaro. Praktiškai beveik visą parą dirba. Kiekvieną dieną. Ir paskui nueina, mėnesio gale, viską pragėdė, ką uždirbo ir pražaidžia. Svaizduojant. Man viskas. Ir žmogus nebeturi valios susitvarkyti. Sako, žmona įstumė, pasakė, kad eičiau kažką daryčiau. Iškočiau kažkur pagalbos. Ir atėjo. Ir baisu. Matot, jo kelyje jau du principai pažįsti. Tai pirmas, jis reiškia geria laulį ir žaidžia. O trečias principas yra nežaisti azartinių lošimų. Azartiniai lošimai visiškai atima už mūsų viską. Įtraukiai prarandame žmogiškumą. Azartiniai lošimai tai reiškia, pas mūsų yra charakterio savybė sukčiavimas. Mes lengvai norim pragyventi, kitų sąskaitą norim uždirbti, nu patys neįdėdami energijos. Tai va, jisai reiškia geria ir žaidžia. Tai negalima žaisti. Aš jam iš karto pasakiau, sakau, jūs ir kitus tos dar dukusius du principus pražaidžiat, sakau, jūs net nepasakot, bet iš tikrųjų pas jūs yra trečia problema, tu jūs valgot, reiškia, mėsą, matot, žuvį, taip. Ir sakau, dar yra ketvirta problema. Ketvirta, reiškia, neturėti, neleisti nulytinių santykių, ta prasme, būti su žmona. Jo, sako, aš valgausi į kitas, nu, lengva forma, taip sakykim, iš perkeliu. Tai va, ketvirtas principas yra būti ištikimu šeimoje. Ištikimu. Šeima. Tai čia yra keturi tokie žmogai, šį principą, čia kiekvienas žmogus turėtų laikytis. Įsivaizduoju. Elementarus čia. Kaip sakant, nevalgyt ko nereikia, negert ko nereikia, nežaist ko nereikia, nemiegot su ko nereikia. O kaip paprasta. Tai keturi principai. Tada jau žmogus gali pasakyti, aš esu žmogus. Nes taip sakoma, žmogus yra gyvulys. Gyvuliai tą patį daro. Tą patį, ką žmogus daro gyvulys? Reiškia, žiūrėkit, gimsta, valgo, poruojasi ir ginasi. Ir miega. Gynyba. Ir tas palikonio dalimas, tai viskas tas pats. Bet žmogus yra aukštesnė gyva būtybė. Nėra aukštesnės už žmogus, reiškia kaip žmogus gyvybės forma, kad gali užduoti tą klausimą, dėl ko aš čia gyvenu. Tai va, norint, kad į mūsų gyvenimą atvyktų dvasinis mokytojas, matot, nedaug tai reikia. Nevalgyti mėsos, žuvies, kiaušinių, negerti alkoholinių gėrimų, nežaisti azartinių ir būti ištikimam šeimoje. Man atrodo, kiekviena moteris būtų patenkinta, jeigu toks vyras būtų šeimoje, ne? Sutinkat? Nu, kur čia labai smagu, reiškia, labai geras vyras, nepeiktas viskas. Kaip smagus tokį gyventi, susikalbėti galima. Toliau, kad tas dvasinis mokytojas ateitų į mūsų gyvenimą, šventraščiai sako, atlik dvasinę praktiką. Ką reiškia atlik dvasinę praktiką? Mums sunku suvokti, reiškia, kaip tą dvasinę praktiką atliktų, mes ne kunigai, ne šventikai, kažkaip atlik. Šventraščiai sako labai paprastai, reikia kasdien pasimelsti. Pasimelsti. Jeigu mes krikščionis, tai čia kiekvieną dieną reikia paimti rankas rožančių, kiekvieną dieną, atsikėlus ryte ir pakartuoti rožančių. Reiškia, pakartuoti, pasimelsti, reiškia, pusbalsiu, tai vadinasi, meditacija arba malda. Pakartuoti šventus dievo vardus, reiškia, tai galima, tėvė mūsų žmogus pasima rožančių, sako, tėvė mūsų, kuris esi danguje, tiesi šventas tavo vardas, ateina tavo karalystė. Pusbalsiu kartuoja ir jis jaučia į tą garsą. Į tą garsą, į tą maldą. Tuo metu reiškia žmogus skambina Dievui. Arba žmogus paima džapą. Džapą malą. Va, yra tokie karoliukai. Čia yra 108 taip karoliukai, čia viršui yra 109. Ir kalba maha mantra. Maha mantra, tai maha reiškia didelė iš sanskrito versijose. Mantra, man protas yra tra išlaisvinimas. Aš išlaisvinu protą nuo to, nuo ko kenčiu. O mes kiekvienas kenčiame, kiekvieną dieną protas nėra mus. Kūnas nėra mus, nes ten skauda ir protas. Mes protą prie kažko prijungė. Galvojam apie vaikus, galvojam apie valgymą, apie darbą, apie vyrą, apie senatvę, apie pinigų nepritirbimą, apie darbą, apie nelaimingas, kada esu dar, matai, protas blaškosi. Už to tai reikia paimti džiapą malą ir sukartuoti maha mantrą, nors vieną. Maha mantra susideda iš trijų žodelių. Jie labai paprasti. Tai žodeliai nėra paprasti, kadangi yra dvasiniai, nematerialus. Tai žodeliai yra toks žodelis Krišna, Rama ir Hari. Krišna tai reiškia Dievo savybė pats patraukliausias, Rama reiškia visą džiuginantį savybę, o Hari yra vidinė viešpatės energija arba meilė.
Ir iš tų trijų žodelių susidarioja 16 žodelių. Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Čia yra dvasinė praktika. Kaip verčiasi lietuvių kalba? Ir kodėl sanskritas? Sanskritas kalbos energijos, reiškia, lygmenį yra pati aukščiausia kalba. Sanskritas, įsivaizduoju. Paskui eina tenais, reiškia, tarkim, lietuvių kalba. Mūsų, va, turi 60% sanskrito kalbos žodžių. Dėl to mūsų kalba tokia gyvybinga, graži, išraiškinga, yra visokių žodžių, nelyriška kalba. Nes 60% yra sanskrito žodžių. Toliau eina ten kitos jau kalbos žemės, tarkim, anglų, jau grubesnė. Jeigu nuvažiuosim kokią Suomiją, Švediją, dar grubesnė. O paskui eina visokie žargonai. Paskui žemiausių yra kalinių, sakykim, žargonas, kalėjimo. Ten irgi sava kalba. Tai va, ką reiškia ta kalba Hare Krishna Maha Mantra? Jinai verčiasi lietuvių kalba. Dėl to ir kartuojasi tikrąją kalbą, nes energetiškai yra, nu, kaip sakant, plejadoje aukščiausiai. Iš vis dvasinė energija gauni. O visų patraukliausias verčiasi, o visą džiuginantis viešpatį leis man tau tarnauti. Va čia yra sielos prigimtis. Taip žmogus kartuodamas kiekvieną rytą atsijungia nuo materialios energijos ir gali suprasti ir suvokti, koks yra gyvenimo tikslas ir pakeisti save. Tai labai paprasta. Žmogus šitam gyvenime turi dvi rankas, o kairė yra dešinė, ne? Kairė ranka, aš visada sakau, praeitis, dešinė yra dabartis ir ateitis. Šitoje rankoje yra 5 pirštai. Yra vanykštys, ar ne? Čia yra dvi planetos susietos. Čia yra ascendentas pagal astrologiją, mes. O čia yra Venera, mūsų planeta. Venera ką išreiškia? Venera išreiškia meilę. Tai va visada, kai mes, tarkim, taip rodom kada nors, ne? Žino, ką reiškia, gerai, ne? Aš gyvenu gerai. Kai būdavo Romos gladiatorių dvikovas, kai ten kaudavosi gladiatoriai, vienas nugalėdavo, tada imperatorius arba liaudis spręsdavo išlikti, palikti gyvą ar ne. Ir jeigu žmonės parodydavo taip, reiškia nužudyti. O jeigu taip, palikti gyvą. Kaip publikai patikdavo tas žaidėjas, taip spręsdavo. Tai jeigu žmonės parodydavo, reiškia, aš nemyliu, gal nesimadot, jo nemyliu, kažko nepatiko, reiškia, nužudykit. O jeigu taip, palikti gyvą. Tai va tas pirštas ten reiškia. Šitas pirštas yra Jupiteris. Čia Jupiteris planeta atsakinga, čia yra mūsų kas egoizmas. Pasižiūrėkite į šitą pirštą, ar į tą ranką mes dažniausiai žalojamės. Įsipjaunam dar, kam nors patirinėkim taip. Ir tai kodėl aš įvedu tos pirštus, kad mes susigautumėm, kaip galim keisti savo likimą ir padaryti laimingi. Šitai pirštai yra Saturnas. Saturnas atsakingas už mūsų likimą. Už mūsų likimą. Tai va ir džiapa. Mal arba rožančiai, mes vis laimam va su dešinė ranka, reiškia, aš savo dabartį keičiu į ateitį. Tai va, kai padedam čia va malą čia ant šito piršto, reiškia, aš keisiu likimą, keisiu aš, nes čia esu, ir keisiu su meilė. Aš prispaudžiu ir sukinėju, tai reiškia, aš keičiu savo likimą, aš lifuoju jį. Ir kartuoju, Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Ką aš pasakiau, o visų patraukliausias, o visą džiuginatis viešpatį, leis man tau tarnauti. Nes mano tokia prigimtis, sielos, visų, jūsų mano, kiekvienos gyvos esybės. Ir taip, jeigu žmogus suvartoja iš ryto vieną ratą, pusbalsių, kad pats girdėtų, tada jis įsitraukia savo protą nuo tų problemų. Kas įvyksta? Tai užima 10 minučių. Kas pasitinka su žmogum? Žmogus supranta, kad jis yra gyvas. Mes pirmą kartą gyvenime prabundame. Suprantu, kad aš kažkas pradė keistis. Jeigu žmogus sugeba antrą ratą sukalbėti dar kartą, tai užimtų jau 15 minučių visumoje, reiškia, tas ratas kažkur, kur žmogus pradė 15 minučių. Kas įvyksta? Žmogus ką, reiškia, pamato? Žmogus pamato, kad jis yra šitą pasaulį ne vienas. Kad yra mama, yra sūnus, yra vyras, yra žmona, pradė mylėti aplinkui esančių žmonės. Toliau, jeigu trečią ratą, kas įvyksta, žmogus pamato, kad yra saulė. Pakeli galvą, reiškia, matai, saulė yra. Pasidaro linksmiau gyventi, džiugu, supranti, kad tas pasaulis, nu, labai išmintingai, protingai sudarytas. Jeigu atsiranda, jeigu žmogus sugalba 4 ratus, atsiranda kas pas žmogų. Šventraščiai sako, misinės galios, reiškia, žmogus supranta, kas meluoja, kas apgauna. Ir taip žmogus gali kiekvieną dieną sukalbėti 16 ratų. 16 ratų tai 2 valandos. Savo realizacijai, savęs pakeitimo. 16 ratų tai žmogus gali visiškai pakeisti likimą. Jeigu buvo alkoholikas, nebus alkoholikas. Jeigu buvo lošėjas, nebelošėjas. Jeigu ten buvo smurtautis, nebesmurtautis. Viską gali žmogus pasakyti. Va čia yra laimė. Ir ta yra pagrindinė, sakykime,
tikslas į gyvenimą, kad dvasinė praktika užsiimti. Ir tas ateina, kai žmogus siekia, reiškia, atsiduoti Dievui, kai siekia sugrįžti į dvasinį pasaulį, susidėlioja visi kiti tikslai, ką jis ten siekia, kaip aš sakiau. Ar norėjo šeimos, ar norėjo vaikų, ar dar ko jis norėjo. Viskas susipildo. Jeigu neusipildo, žmogus nurimsta. Supranta, kad, nu, taip yra, taip reikia dabar ištverti. Mokytojai. Toliau, kas liečia dvasinę praktiką, kodėl mums reikalingas mokytojas, kad mes suprastumėm. Ką sako šventrašė? Aiškia. Kad kaip apibūdina dvasinį mokytoją, kad mes suvoktumėm, reiškia. Tai sakoma, kad dvasinis mokytojas, kad jūs žinotumėt, kaip pasirinkti arba kaip gyvenime taip susidėliot. Nes vis tiek kiekvienas iš mūsų prie to prieisim. Tai dvasinis mokytojas niekada nesako, aš esu Dievas. Jeigu jūs iškirdot, reiškia, dvasinis mokytojas, kad sako, aš esu Dievas, jis, reiškia, ne dvasinis mokytojas. Toliau, dvasinis mokytojas nekalbės, kaip padaryti biznį, dar panus, jis visą laiką visą sukalba mums tik apie Dievą. Apie Dievą arba apie Dievo aplinką. Toliau, dvasinis mokytojas išsiskiria tuo, kad jis bus paprastas. Paprastas žmogus, galėsit prie to kalbėti. Tai prie kokio nors profesoriaus dar kažkur neprieisit gyvenime. Prie dvasinio žmogutio galima prieiti, paklausti, atverti savo širdį. Jeigu gyvenime nerandat, kam atverti širdies, eikit pas dvasinį mokytoją. Jam atversit visą širdį, reiškia. Jis priims visą jūsų purvą. Koks tik yra purvas, ką aš tiek padariau, dvasinis mokytojas gali priimti. Jis nenuteis, nepasimerks, neištuos, jis viską priims. Toliau jis yra ryštingas. Jis, reiškia, niekuomet nieko nesitik iš kitų, jeigu mes galvom, kad dvasinį mokytoją mes išlaikom ar kažką padarom. Jis nesitik, jis nieko nelaukia, jis visiškai pasitik Dievu. Jis nelaukia, kad žmonės jam užmokės ar neužmokės, šlovins jį ar nešlovins, ten gerbs ar negerbs. Jis yra pakankamas savimi, tokia savybė. Reiškia, toliau dvasinis mokytojas griežtai seka paramporo sistema. Jis sako, ką sakė jo dvasinis mokytojas. Todėl, kai atsiduoja dvasinį mokytojui, tas jūsų gyvenimas, reiškia, jis visiškai pritraukia jūs prie Dievo. Nes jis sako, ką jo dvasinis mokytojas sakė, jo mokytojas, ką jo mokytojas. Ir tai vadinasi parampara arba mokinių sekos sistema, jums viską pasidaro kitaip gyventi. Visiškai, ką reikėtų čia klajoti, ieškoti patiems, jis viską perduoja jums, tiesiogiai gaunat iš jo. Toliau, reiškia, kas su dvasiniu mokytoju. Dvasinis mokytojas prisima atsakomybę jūs išvaduoti nuo gyvų mirties ratų. Dvasinis mokytojas turi išvesti jūs pas Dievą. Jis tokį įsipareigomą prisima. Jūs nuves pas Dievą. Tai tokios dovanos daugiau niekas šitam pasaulyje negali duoti. Žmogus pats negali, tai sakoma, pas Dievą, išeiti taip paprastai negali. Žmogus į dvasinį pasaulį gali patekti tik per dvasinį mokytojų. Jeigu žmogus nemoka ir nesugeba atsiduoti dvasinį mokytojų, tai jis pas Dievą niekaip neprieis. Nes pas Dievą ateini tik per dvasinį mokytojų, nes jeigu neišmoksti mokytojų tarnauti, kaip tu Dievui išmoksti tarnauti. Va kaip yra. Toliau, dvasinis mokytojas visiškai kontroliuoja jausmus. Kontroliuoja jausmus, iškia. Kai mes nekontroliuojame, mes būnam kaip nuotaikoj, nenuotaikoj, depresijoj, apatijoj. Dvasinis mokytojas niekada nebūna. Depresijoj, apatijoj, nevilti, dar kažko. Va, visiškai kitaip. Dvasinis mokytojas, reiškia, turi pasižymėti tokiomis savybėmis, kad jūs žinotumėt. Jis neturi trokšti pinigų, šlovės arba tarnystės iš savo mokinių. Jis nelaukia, kad mokiniai jam tarnautų. Tarnauja gerai, netarnauja negerai. Nu, mokinio problema. Toliau, jis neturi trokšti kaupti materialių dalykų. Jis neturi prisirišti prie dovanų gavimo ar neturi įsivyroti duodamas daiktus. Yra pasakojamas, reiškia, apie Prabhupadą, jūs girdėjo turbūt Prabhupadą, ne? Jis bhakti jogą atnešė čia kur pasaulį. Tai mano mokytojas pasakojo Prabhupadą. Tai Prabhupada sėdėva, ateina svečias, žinot, kaip būna, svečiai kažkas. Ir svečias atneša Prabhupadai laikrodį, nauja, viskas, nu, čia Prabhupadai dovana, Prabhupada, o, geras laikrodis. Jis savo nusisega laikrodį, duoda mokiniui, sako, paimk, nu, savo duoda. Tau užsisega svečius, sako, ačiū. Svečias laimingas, nu, užsidėjo laikrodį, aš jį labai smagu. Svečias išėjo, paskui ten už porą savaičių kitas ateina, nu, irgi laikrodį, dar geresnis negu ten. O, labai geras, o, laikrodis. Ta nusisega mokiniai, atiduoda tau, savo, tau užsideda, o, žinot, svečiu irgi smagu, rodo tą laikrodį, viskas. Paskui už 3 mėnesių vieną kitas auksinį, aš auksinį laikrodį. Auksą, va, prapuodį, imbrų. O, labai geras laikrodis, o, koks geras, pats geriausias, mokiniu tą imtą.
auksinis ilgo. Ir dar kada kartą ateina ten, dar už kiek laiko, žmogelis, paprastas valstietis, paprasta atneš laikrodį. Sako, jums parbada, o, koks geras laikrodis, tau auksinį mokinėms. O, sako, koks geras laikrodis, suprantat, kaip? Jau nesvarbu, ar toks pareina nuo tam žmogui, kaip. Žmogus gali pagalvoti, kad viskas čia, o, tai čia auksinį, čia mano tarkovas. Bet jis neprisirišęs, perėjo per jį, viskas nuėjo ten. Nu, ar auksis ar ne auksis, žiūri vienodai funkcija. Va, kaip yra, kaip įdomiai. Toliau, dvasinis mokytojas neturi valgyti per daug, jis neturi linkęs būti gulėti, neturi būti linkęs kritikuoti kitų geras savybės, reiškia, neturi būti linkęs kalbėti apie kitų nuodėmingą veiklą, neturi bendrauti su žemo charakterio žmonėmis, kurie polia, reiškia, kurie vartuoja svaigulus, susima, reiškia, kitą nuodėmingą veiklą. Jis neturi pasinėti niekalingas filosofas ar materialių logiką, jis remiasi tik šventrašys, reiškia. Dvasinis mokytojas moko savo mokinius, jis užima mokinius dievo tarnystę, reiškia, aiškina, kaip tarnauti viešpačiui, reiškia. Jis išlaisina mokinius nuo materialios egzistencijos. Jis nesako mokiniui, kad tu viską, mes dabar viską nusirenk, plikas, va, dabar jau viskas, babus laisvas. Ne, išmoko, kaip tu ką turi, realizuotis per tą, ką turi, reiškia, tik pas dievą. Susitvarkyti savo gyvenimą laimingai. Palygiai, kas turi dvasinius mokinius, paklauskit. Visi laimingi. Kas turi dvasinį mokytojų šitam gyvenimą, visi yra laimingi. Pasikeičia sąmonė. Tu vertini, ką turi, gali transformuotis. Su to, ką turi, reiškia, kitai pasijausti ten. Reiškia, mokytojas džiaugiasi reikėdamas mokinio pažangą. Dvasinis mokytojas yra pamokslautojas. Jis visada kalba apie Dievą arba apie laimę. Reiškia, dvasinis mokytojas niekuomet nesivadina Dievu. Ir dvasinis mokytojas turi būti laisvas nuo materialių motyvų. Jį neturi motyvuoti čia kažkas tai, kad čia pasieksim, daugiau uždirbsim, kažką pastatysim, dar ką nors. Jis visiškai atsirišęs nuo to materialaus pasaulio. Tai va, mūsų gyvenime, reiškia, norint, kad gyvenimas susitvarkytų, reikia rasti tą, kuris jau susitvarkė arba beveik susitvarkė. Ir tada gyvenimas pasikeis. Pamatysit. Ir tik per dvasinę praktiką galim pasiekti, kad užsipildytų viską, ko mums trūksta gyvenime. Jeigu trūksta antros pusės, tai atėję į dvasinį kelią, mes užpildysim arba ateis antrą pusę, arba jos nebereikės. Jeigu išėjo antrą pusę, tai vėl per dvasinę praktiką, arba kažkas pakeista antrą pusę, arba nebereikės, suprantat? Jeigu mus neramina darbas, tai dvasinė praktika mus gali nuraminti, kad nu, gal aš gausiu kitą darbą ir būsiu to patenkinęs, arba tą darbą, kur turiu, galiu ir ten būti patenkinęs, kad turiu. Susitvarko viskas čia. Ta materialinė ramė energija, kuri mus blaško tranko, reiškia, jinai pasišalina. Čia tai ramybė. Tai, kokie klausimai? Gal kas turi klausimą? Tai aš supratau, kad pats aukščiausias gyvenimo tikslas yra išmokti pamilti Dievą. Nėra kitų aukštesnių tikslų. Jeigu jį statysim, tai ne visi pasieksim dar. Bet kuo aukštesnis tai gyvenimo tiksla, jeigu jo nepasiekia, tai kažkur ten atsiduri, bent ten atsiduri. Jeigu tokio tikslo nesatai, tai ir pasieksi, nu, gausi žmoną, nu, būsi su jie, taip, reikia išbūti su jie. Matot, jei norėsi vaikų, tai vaikai tikrai išeis. Žinom, jeigu pas kažką išėjo, pas kažką išeis, vaikai užaugs išeis, vaikai nebus. Jei norim profesijos, profesiją gausim, bet jie reiks palikti. Senatvės, sakys, iki pensijų, viskas tu, nu, maišaisi, iškyčiau senas. Jeigu ten prie bufeto kažkur jau nelabai graži, negazdim žmonių, sakys, viskas. Taip, labai, sakys, kojos, toros, dar kažkas, mums gali atrodyti, marėt, kaip moteris kartais ir amžiai, maunasi ten kojinė, suknelė, kelia, baisu, nu nesižiūri jau. Nu, jis pasakyti, nu, apsivuk ilgesnis jūna, tas, nu, man patiksi, bet jai atrodo, nu, čia savo nepaliko 18 metų, o kūnas jau nebe tas. Tai visiems, ir vyram, ir marim tas pats. Tai prie kuo mes besikabintume, mes kintam, suprantat, ir tuos galutinės laimės netaps, nepasieksim. Tai va, reikia sustokyti dvasinę pusę. Tada ten bus viduj pilnatvė. Tai kokį klausimą turėt? Prašau. Kaip ateina dvasinis mokytas į gyvenimą ir kaip atpažinti? Aha, kaip ateina dvasinis mokytas, kaip atpažinti į gyvenimą. Tiesiog jau pirmiausia, reikia keturių reguliuojančių principų laikytis. Keturių reguliuojančių principus, kiek laiko, mes jau apsivalom kažkiek. Paskui reikia žiūrėti į tuos žmonės, kurie užsiima dvasinę praktiką. Jie patars, padės, parodys, kur tie dvasiniai mokytojai yra. Galiu šios vizualiai matyti, šiais laikais nėra problemų.
Anksčiau dvasiniai mokytojai gyvendavo lokalizuotai kažkokioje vietoje, vos ne kiekvienam kaime ar kažkokioje vienoje apylinkėje ir ten visi traukdavo. Sprinto ar nepriimdavo, dvasinis mokytojas kaip taisyklė būdavo grikasta, tai reiškia šeimos žmogus, tai turėdavo šeimą, visą kitą, bet tik dvasiniais reikalais susidavo. Šiais laikais viskas yra pakitę, dažniausiai dvasiniai mokytojai keliauja, nes šiais laikais atvirkščiai mokinių, kaip ir daug, jie išmėtyti pasaulyje. Ir dvasiniai mokytojai keliauja iš vienos vietos į kitą, reiškia, bet jie visada beveik aplanko mokinius ir mokiniai jo susiranda. Tai laikykis vairių reguliuojančių principų, kalbėkit džapą ir stebėkit, kokie mokytojai atvyksta, nėra problemos. Reiškia, kokie atvyksta čia Lietuvo festivaliai, būna paskaitos. Paklauskit žmonių, kurie turi. Yra internetas dabar, tikrai ne problema. Surasti reikia pajaus pagal širdį, kada aš noriu įgyti to mokytojo savybės. Vidinės savybės. Kas mane jame žavi? Jo nuolankumas, kuklumas, atsidavimas Dievui, paprastumas, reiškia. Kas žavi? Vat jo, kas jame žavi? Kas mane traukia? Kodėl jis toks patrauklus? Kodėl aš noriu būti su juo? Kodėl aš noriu jam atsiduoti? Dvasinis mokytojas aukščiau už žmoną arba už vyrą. Reiškia, kažkas tokio, jisai nesensta. Bet gali būti dvasinis, jisai senus, bet jis yra gražus. Jis gražus savo įdomi. Nes jis, nu, jis nieko nesi, iš jų sklinda meilė. O kas gali būti už meilę gražiau? Nieko nėra už meilę gražiau. Meilė nesensta. Tai dvasinis mokytojas gali būti visiškai senas ar neįgalus, dar kur nors jis trauks mane. Nes iš jų sklinda meilė. Meilė nustelbė šitą fizinį kūną. Nes meilė sielos savybė. Į tave traukia, norisi prie to žmogaus būti, kažką ten daryti. Tai va taip mokytojas ateina gyvenimo. Iš širdies. Širdis turi pasakyti. Kas dar? Gal kas nori dvasinę praktiką užsiimti, neturi džiapas, aš galiu padomuoti. Ar nori kas džiapą gauti, va, turiu džiapą. Aha, prašau, turi pas visiems. Prašau. Prašau. Duosiu visiems, kas nori. Prašau. Kas davo, tai duosiu džiapą. Čia sekmanėje išdavinau 20 kas buvo iškijagiai, buvo jėgė. Ritualas, tai 20 džiavų paėmė. Na, būkite ir mėgau. Reikia prabūt, pamašykit, ten džiai ištikia padautų džiavų. Kas dar nori teikti džiavų, kas neturi? Ai, man nereikia, aš nežinau. Aš tik šiandien gavau, reiškia, jau buvau užbaigęs. Dabar iš Indijos, ar 800 aš jums nusipirkau. Jūs išėjus, žinokit, čia neliks, per pusę metų neliks, aš jums sakau. Kas dar neturi? Na, prašau, teigit. Nu, man smagu, didžiulė šventė. Nėra žinokit, didesnė šventė, žiaugsmo, kai gali džiabą kam nors duoti. Prašau. Aha. Vai smagu. Kas dar neturi? Visi turi? Tai va, paskui, kas gavo džiabą, aš padovanosiu knygutę. Kai pabaigsiu pasakyti, prieigai ten jis bus galėjo paaiškinti, kaip kalbėtis, tai kad neužmirštumėt. Dar knygutė tokia, reiškia, išsireišiu panešardą. Tai ten bus aiškiau, pamatysi, kaip pasikeis gyvenimas. Aš nuoširdžiai sakau, galima iš visų psichinių ligų išgydyti. Nu, vis kažkai pakeis savo gyvenimą. O kas įdomiausia, kad už tai nereikia mokėti niekam ten, kas mėnesį, žinot, kažką atskaityti. Dar, kad... Tai, nu, tai mano telefonas, su kuriuo skambinu Dievui. Labai reikšmingai, kai kalbam džiavą, skambinam Dievui. Padedam, reiškia, einu pirmu keliu, pats lipu į kalną, pasiimu, leidžiu nuo kalno ir viskas įsprendžia. Čia niekas nesako, kad reikia šeimą palikti, duoti kažką turtus, dar, čia yra nesąmonė, kai žmonės sako, sek tos dar, kurios niekas nieko neprašo, niekam nieko nereikia. Tai čia atvirkščiai, aš paskui suprantu, kad aš turiu perteklių, kad visko man gyvenimo užtenka. Ir kaip tik viskas ateina į gyvenimą, ir pinigai, ir šeima, ir viskas ateina, žinojimas ateina. Ir brandybė ateina. Sveikata ateina va čia. Tai ar turi dar klausimų? Jeigu klausimų neturi, tai kviečiu rytoj ryte 7 ryto paskaita. Čia. Iš Rimat Bagautum. Pas mus kiekvieną dieną ryteis būna 5 kartus per savaitę. 8 ryto. Iš Rimat Bagautum paskaito. O šeštadienį 7 ryto. Tai rytoj galite atvažiuoti 7. Nuo 7 iki... Pusė 9 maždaug paskaita, paskui pusryčiai ir rytoj bus viskas. Sekmadienį bus 12 valandą
Šanta Maharažas, tai reiškia šventa asmenybė, senjasis, tai reiškia žmogus atsižadėjęs pasaulio, tai galite ateiti 12 val. Programą. Jeigu būsit Vilniuje, tai Vilniuje skaitysiu sekmadienį 12 Vilniuje paskaitą. Pirmadienį čia bus paskaita 8. Ir jeigu kažkas dar nežino, kur praleisti naujus metus, tai kviečiu suvykti naujus metus kartu su manimi ir komanda prie Panevėžio. Mes išvažiavome antradienį prie Panevėžio, ten yra smiltinės svečių namai, tai viešbutis toksai didžiulis. Ir ten būsim 31.1. Tai 31 bus visa kultūrinė programa, ten bus šokiai, paskui iliuzijos šou, bus, reiškia, iliuzionistų vakaras, paskui bus ugnies šou, ugnies teatro su fakelos teatras, paskui bus, bus aktorinio meistriškumo, reiškia, tai šito Lietuvos teatro ir muzikos akademijos dėstytojas vienas rodys numerius, kaip programas, kaip ruošia aktorius. Paskui bus programa Finana Prabhu, tai kompozitorius atlikėjas dainos gyvas gadinas. Ir bus dar dainos Amber Life ansamblių, jeigu žinot, atlikėjas. Va, tai čia bus 31 tokia programa. Ir paskaita apie 2014 metus. Reiškia, aš skaitysiu, kas laukia tais metais. O pirmą sausio bus paskaita, bus jagė, tai ugnies ritualas, karmos apvalymai. Ir bus Vašanta Maharažas, kuris čia bus ir sekmanį, jisai praves kirtaną ir dar paskaitys paskaitą. Ir ten bus prasadas. Tai va čia pirmo tokia programa. Tai jeigu turit laiko, noro, galite atvežiu dar vietų, gal yra kelios. Jau duodai būti yra 120 žmonių. Kiek žmonių dėlėjo? 120, čia be mūsų dar turbūt. Tai va ten 150 vietų yra, dar iš galų 70 mėnų, tai dar yra keletas vietų, galite prisijungti, jeigu norite. Va, tai taip kultūringai, be alkoholio ir be viso kito šventiškai labai. Gal tai klausimų? Prašau. Kodėl atrodo, kad kaip už šito pastato išeinė visas pasaulis kažkokia iliuzija? Kodėl atrodo, kad šito pastato, kai išeinė visas pasaulis, jis pasaulis yra iliuzija? Tai viskas, kas materialu, tai yra kaip medis atrastas aukštyn, reiškia, vandeniai matom, kaip šakos žemyn. Todėl, kad ten, nu, netikra. Netikra. Tas pasaulis sukurtas tam, kad mes patenkintumėm savo jūslės. Bet pasaulis taip sukurtas tas, taip, kad mes tenkintumėm, nusiviltumėm, negautumėm džiaugsmo ir suprastumėm, susivoktumėm, kad čia yra kančia, kad mes norėtumėm pakeisti save. Tas pasaulis negali išpildyti mūsų visų norų. Jis pildo, bet mūsų vis tiek spaudžia, mūsų priveda prie kamuko, mes supranom, nu laimės nėra, kažkas, aš kenčiu, kažką reikia daryti. Mes čia neteitume, jeigu mes nekentėtume. Mes čia ateinam, kadangi laimės nėra, o čia mes neteitume, jeigu būtų gerai. Jeigu būtų gerai, mes ten kažkur, o ko čia eiti? Bet mums vis tiek nėra, mes kad ir laimingi šeimo, kažkiek darbe, kad ir pinigų turim dar, kažkur vis tiek trūksta, mes einame, kadangi kažkur trūksta. Čia neužpildysim tą pasaulį, čia vieni kažko gauni. Ir kaip iškiai pasiūrėjau, bet išeini vėl trūksta. Manot, už to reikia būti toje erdvė, arba su toje žmonėmis, arba toje energijoje, kad pilnai užpildytų. Už to dėlio dvasinė energija, kad švento Dievo vardo nereikia nekada užmiršti, jis turi šokinėti ant lūpų. Kas dar? Prašau. Aš norėjau paklausti dėl dvasinio mokytojų. Taip. Jis būtinai turi būti gyvame pavidale. Taip, gyvame. Jis turi būti šventasis, kurio tu skaitai. Nes man taip nepersitosi, jis turi jūsų inicijuoti, jis turi jūsų išvendinti mokinį, jis turi jūsų suteikti jums dvasinį vardą pakeisti, reiškia jūsų kaip asmenybė, jis turi jūsų privesti prie Dievo. Kaip ir vasakys, viešpatį, jinai nori būti pas tave, aha, viešpatys gerai, jis priveda. O kaip neapsigausit, reiškia, nu tai aplinkui, matot, žemą turi dabar, tai aplinkui bus tokie žmonės, kurie padės jums patars. Jūs pati turite praeitą kelią, aš sakiau, keturi principai, ne? Mėsa, žuvis, kiaušiniai, alkoholis, reiškia, azartiniai lošimai, lytiniai santykiai. Ir kaip sukartosit praeis laikas, kai galėsit kiekvieną dieną sukartos 16 ratų, metus laiko, kai sukartosit 16 ratų, dvasinis mokytojas ateis. Man, tu man nepaimsit, aišku, nu, kas čia nori būti mano mokytojų, ne, kas nors. Ne, ateitų toks palaikysų sąmonė dabar ateitų. Bet jūs automatiškai būsit pasiruošusi, reiškia, praeisit kelią, matot. Skelės gal bus pas jūs nu metus laiko 2, 3, 5, 10, 15. Daugelis žmonių, kurie paima džiapą, dabar nekalbėsi, pakalbės, padės, nebus laiko dar kur nors.
Kažkas paims mirties akimirką, kažkas už 10 metų, už 20, už 30. Taip yra, čia yra sėkla. Bet kažkada žmogus paims, kažkas iš karto jau kalbės. Taip yra, daug žmonių paėmė ir kalba, keičia. Taip jau jūs, gal dabar, gal vėliau, bet jeigu jūs net ir dabar kiekvieną dieną kalbėsit po 16, tik už metų kažkas atsivers. Iš karto neatsivers. Turim praeitą kelią, procesą. Čia procesas. Matot, sakykime, šičia sakoma, 8 kartus galingiau negu rožančius. 8 kartus galingiau. Čia, man nesipjaunu, jūs galite rožančių kalbėkit su rožančiu, man norite. Jis pats irgi ten sako, tėvė mūsų, kuris esi danguje, tiesi šventas tavo vardas. Vis tiek tiesi šventas tavo vardas, vis tiek galviname šventą vardą. Atsirinksit paskui, ar rožančių šitą kalbėsit. Sudėliausiai per laiką. Kas dar? Esam mokytojų jau davė tam tikrus patarimus. Taip. Ir juos laikytis labai yra sunku, tai čia reiškia, kad toks kelias sunkus. Jo kelias sunkus, jau dvasinis mokytojas davė nurodymus. Tai kitas, nu kaip nepalengvins juos. Nu kaip jis gal sakyti, nu tas blogai davė, aš duosiu lengvesnius. Ne, čia problema ne dvasinė mokytojų mise. Nu, turite veikti tą, ką pasakė. Jūs nenorėjai greitai veikti, gal čia reiks 10 metų, gal 20, gal 5, gal 3. Mes dažniausiai norim visko greito. Tu į Dievas atės, aš visą sukalbėsiu, jūs pasikeisiu. Ne, čia amžinas procesas. Suprantu, nesibaigsiu šito gyvenimo. Amžinybėje mes tai kartuosim vieną iš Dievas. Tai turi ateit laikas, kai mums skonį gausim. Skonį bus skanu, negalėsim iš šito gyventi. Čia laikia viskas. Visas gyvenimas. Kas? Kodėl sunku parašyti ar pasakyti tiesą? Atrodo, kad kažkas pasako vienaip, o po to, o kaip tu, nu, kaip tu dabar kurią tu renkiesi, o kažkaip tu... Jums? Nu, tai užterštumas trukdo. Jūsų užterštumas trukdo suvokti tiesą. Matot, visa tiesa pas Dievą. Jis ir vadinamas absoliuti tiesa. O mes ją iškraipom. Mes iškraipom. Taip, panaip, kaip mums naudinga, čia protas veikia. Mes nematom absoliučius. Jeigu jūs pamatytumėte absoliučių tiesų, jūs viskas išsivaldavosi. Viskas jūs. Matot, mes klystam. Kuo skiriasi, pavyzdžiui, palinkėti viso gero, arba gero ir palinkėti laimės? Nu, gera ir laimė tas pats suvesta vis tiek, tas geras susiveda į laimę. Nu, tas pats. Kad būtų gerai, kad jūs būtumėt laiminga, kad būtų gerai. Aiškia, laimė susiveda vis tiek į tą kategoriją, kad jums nebūtų blogai, kad ten gerai. Bet čia yra materialė energija, čia nėra dvasinės energijos. Ne, nu, jūs nesakote, tai aš likiu atsiduoti Dievui. Sakote, kad būtum laimingas, o žmogus gali suprasti, nu, matai, kad negai, kad nesilgčiau, dar ką nors peržvazuoju, tai čia yra durybės energija. Durybė. Čia iliuzijos suklaidintos. Jo, iliuzijos čia suklaidintos. Gerai, aš labai...